praktiškai nemiegojęs, šluota į rankas, dar kareivių ateidavo padėti ir su komunalininkais šluodavom. Laisvės partija maitina Gražulį, o Gražulis maitina juos. Tam tikrą prasme susisiekiantis indai. Atsiras pritarimas tos pačios lyties asmenų įsivaikinimui. Dvi mamos ir viskas, aš tame nematau problemas. Bet didžioji dalis problemą mato ne tose moterise, bet jie neįsivaizduoja, kaip du tėčiai augintų vieną vaiką. Ir prieina berniukas, jis apsikabina koją man ir sako, aš niekur neišleisiu. Ir tu jau tik kaip tas vaikas prie tavęs prisispaudžia. Iš pradžio atrodo baisu, o paskui atrodo, kad tu pamatysi raguotus kažkokius. Na, pavyzdžiui, kaip ta Lolita Zero, būtent raguotas žmogus. Tipo, jie kažkokie kitokie. Žinoma, galime būtų šitą Brazauską lydyti iš arklio. Iš tos visos kakofonijos Kaune yra vienas žodis, sakau, koks. Sako, trydą. Čia matyt priklauso, kiek Šimonytė gins šitą ministrę. Ar jie bet kokį šiukšlę nuo konteinerio pakėlė, galvos, kad jį galima neišmesti į konteinerį, o įdėti į Europarlamentą ir trauksi savo sąrašą? Rakaina, jokios kainos. Naujiems verslo klientams nemokami europiniai pervedimai 1,5% palūkanos už lėšas einamojoje sąskaitoje. Sveiki, mėly žiūrovai ir klausytojai, vėl diena po rinkimų, šį kartą po Europos parlamento rinkimų ir iš naujienų portalo 15 min studijos su jumis sveikinuose aš, Vaidotas Beniušis, greta mane žinių radijo žurnalistas Aurimas Perednis, labas Aurimas. Sveikas, Vaidai. Ir šį kartą kitame laido gale Nidoje turime Arūną Valinską, sveikas gyvas Arūnai. Sveiki, mėly kolegos, sveiki, mėly mūsų žiūrovai ir klausytojai. Arūnai, kuo alsuoja Nida? Alsuoja, be jokios abejonės, prasidėjusi vasarą, galiu pasakyti, kad kol kas žmonių, kaip sakydavo mano kaime senelis, tikrai neprūdai ir iš vietinio nusiteikimo suprantu, kad didžioji šventė ir pati pradžia sezono jiems asocijuojasi su šį savaitgalį vyksiančiu Nidos festivaliu, kurio du koncertai bus didieji penktadienį ir šeštadienį. Šeštadienį bus daug visokių kitų renginių. Ir galiu pasakyti, kad yra nemažai žmonių, kurie šiek tiek galbūt gavę neteisingą informaciją, jie įsivaizduoja, kad kelio remonto darbai, nes nuo Alksnynės, tiesiog sakant, nuo posto kontrolės iki Juodkrantės vyksta tie remonto darbai, pralaidumas yra šiek tiek sulėtinęs tą patį srauto veikimą, bet viską puikiai reguliuoja šviesoforai ir aš važiavau dar praėjusią savaitę antradienį. Tai mano kelionė prie paprasto laiko nuo kelto iki Nidos, jinai pailgėjo 25 minutėm. Tik tai. Tai tikrai nieko nėra gamtiško, tuo labiau, kad aš šnekėjau šiandien ir su Nidos meru Darium Jasaičiu. Ir kai jau bus tie didėjai srautai, tai sutarėm, kad juos reguliuos ne šviesoforai, o žmonės, kurie mato, iš kurios pusės daugiau yra, ten praleidžia. Tai tikrai nebus jokio anomalijų. Ir kalbėjom ir su prieplaukos, smiltinės perkelos vadovu, tai naktį iš šeštadienį į sekmadienį, nes yra nemažai žmonių, kurie atvažiuoja ir nenakvoja, o paskui jau važiuoja jie atgal patys. Tai keltai dirbs visą naktį. Ir tikrai kas nori ir pavakarot, ir pašokt, ir pamatyti puikų koncertą, fejerverką, tai tikrai visus maloniai kviečiam. Visi renginiai, visi koncertai, kaip įprasta Nidoje, nemokami. Arūnai, legendinis iš tikrųjų festivalis, benai plaukėm į Nidą, jubiliejinis, ar ne, šį kartą. 30 metų nuo pirmojo. Taip, pats prisidedi prie jų organizavimo, man kažkaip tas festivalis atminti taip įsirėžęs gal su Vytauto Kernagiu labai vardu asocijuojasi. Kaip keičiasi šventimai, kaip švesdavo tada, kaip planuoja šį savaitgalį švest? Aišku, švesim, ko gero, taip kaip visada, nes bus festivalio pabaigos koncerto Dūzgės, kur yra atskiras festivalio dalyvių zona. Manau, kad mus tikrai linksma, nes vienas iš festivalio šito tikslų, kai mes jį pradėjom 94 metais, buvo tokia idėja, kad
žmonės, kurie koncertuoja, atlikėjai, jie taip dažnai prasilenkia, vieną dieną salėje koncertuoja vienas, paskui kitas, bet nepasimato. Ir tiesiog sugalvojom padaryti tokią savotišką ne tik tais muzikinį festivalį, bet savotišką muzikos scenos žmonių atlikėjų vasaros kūrybinę stovyklą, kurie suvažiuoja, susitinka, pabūna ir taip toliau. Tai šita pati idėja yra, be jokios abejonės, likusi. Labai keitėsi į gerąją pusę žiūrovų ir pačių dalyvių, publikos pačios, sakysim, dalyvavimas, nes viską, galiu pasakyti tiesiai, viską galima spręsti pagal tai, kiek sekmadienio ryte, kokia maždaug švinta, ketvirtą ryto, kiek yra koncertų aikštėje palikta šiukšlių. Tai jeigu anksčiau būdavo kalnų kalnai, tai dabar viskas yra žymiai geriau, žmonės iš tiesų nebetaip šiuklina, bet galiu pasakyti vienas paprastas dalykas. Netgi Austrijoje, kur vyksta klasikinės muzikos, Vienoje festivaliai, ten būna panašu paryčiais į savartyną, bet ten niekas nereikia, kad kažkas blogai, nes blogai yra nesutvarkyti to, kas yra. Tai mūsų viena iš pagrindinių užduočių, bent jau anksčiau, būdavo iki 7 ryto, kad surinktų visas šiukšles ir iššluotų scenos vietą. Tai aš pats esu daręs pirmus 3 metus, kad praktiškai nemiegojęs, šluota į rankas, dar kareivio ateidavo padėti ir su komunalininkais šluodavom. Tai va tokių yra tokie dalykų turėti. Lauksim įspūdžių kitoj tinklalaidėje iš jūsų kūrybinio festivalio, ką prikūrybinsi, Arūnai, labai. Tu, Aurimai, minėjai prieš laidą, Nidos nesi dar atradė su vieną kartą buvę, mes esam su žmona po vestuniai kelioniai Nidoj. Ir kas nutiko, kad nevažiuojat? Nu, vat, geras klausimas. Neblogi įspūdžiai, ne? Ne, įspūdžiai patys geriausiai, aš mėgstu gamtą, bet kai Arūnas pasakė apie tas šiukšlės, aš prisiminiau. Mes plaukiam baidarėm ir mėgstam taip su šeima kažkaip praleist gamtoj laiką ir plaukdami čia Širvinto, jis išnekėjom su tuo žmogum, kuris nuomoja tas baidarės, sako, kokie įdomus dabar žmonės, sako, jauni žmonės pasiėmė baidarę, įsinuomavo ir tikslas plaukimo buvo surinkti visas pakrantėj šiukšlės. Bet, žinot, žmonės nei kažkuo ypatingi, nei ką, ir sako, plaukė, su keliais maišai, sako, parplaukė. Ir sako, mes taip įprasminom savo laiką laisvą, surinkdami šiukšlės. Tai, man atrodo, labai tokių irgi gražių kilnių dalykų yra. O mes irgi po kelių savaičių, turbūt dabar galvoju, turbūt turėsim šiek tiek ramesnio laiko. O visų rinkimų maratono įsilygins galbūt ir miegas, ir poilsis, bet galbūt ir iki Nidos nuvažiuosim, jeigu kas nors pakvies. Tai prašom. Kai jau važiuosit, paskambinkit, aprodysiu, ką žinau čia. Nes aš suprantu, per medaus mėnesį nuvažiavus į Nidą tikrai nevietiniai paminklai rūpi. Tai va, bus proga. Manau, šiandien dar pakalbėsim. Ką tu, Vaidai? Apie tą, ką aš? Aš Palangoj daugiau būsiu šią vasarą Palangoj. Paskui per Jonines važiuosim prie ežero su klasiokais, jau gal 10 metų ar panašiai važiuojam visą laiką Lazdijų rajone. Šiaip Lietuvoj vasarą praleisiu, jūros, ežerai, upės, va gal kažkada irgi baidarėm dar praplauksim. Tai labai lietuviškai, labai gražiai. Užsiminė tą būdą apie tą besikeičiančią lietuvių kultūrą. Manau, dar galėsim pakalbėti šiandien tinklalaidį šiek tiek vėliau, kai kalbėsime apie LGBT eitynes, palyginti su tuo, kokios jos būdavo pradžioje ir kokios yra dabar. Bet aišku, kolegos, pradėkime nuo svarbiausio politinių įvykių. Baigėsi, tiksliau įpusėjo gal šių metų rinkimų ciklas, baigėsi Europos parlamento rinkimai. Aurimai, ką rezultatai sako apie Lietuvos politiką? Prisipažinsiu, man nieko netikėto, jie nepasakė. Atsikėliau ryte, pasižiūrėjau anksti dar tą Europos visą rinkimų paveikslą, rinkimų rezultatų paveikslą ir nieko, prisipažinsiu, netikėto ten nepamačiau. Tos partijos, kurios turėjo smuiką savo rankose, jos jį panašu ir išlaikė.
Aišku, šiek tiek mažiau žaliųjų, šiek tiek daugiau nacionalistinių jėgų, tai tas persibalansuos truputėlį, bet kažko ypatingo neįvyko, man atrodo. Čia daug maž taip ir galima buvo prognozuoti ir tikėtis. Nežinau, klausytojai čia man rašė ir skambino šiandien apie Gražulio pasirodymą. Laisvės partijos, tą, sakykime, aukštą procentą ganėtinai Žalimo vat, laimėtą mandatą. Turiu savo versiją, kas čia galėjo atsitikti, bet tikrai nepretenduoju kažkokį tai... Tai pasakyk. Su Gražuliu, man atrodo, va, taip kažkaip gaudau iš klausytojų tuos klausimus. Gražulis, Laisvės partija, vienas labai gražiai komentuojantis žmogus rašė. Sako, ar jums netrodo, kad Laisvės partija maitina Gražulį, o Gražulis maitina juos? Tam tikrą prasme, susisiekiantis indai, tokie, žinot, švituoklė. Vieni truputėlį garsiau pareikia, tada kitus pakelia. Tai man atrodo... Tai, kas čia vyko savaitgalį LGBT eitynės, tai tikrai aš tą versiją būčiau linkęs tikėti, kad jos šiek tiek pamaitino tikrai neblogai organizuotą kampaniją Laisvės partijos, bet, kaip, žinot, kaip sako, kiekvienas vaistas turi ir šalutinį efektą, tai kaip šalutinis efektas šiek tiek sukėlė ir organizavo ir mobilizavo balsus Petrui Gražuliui, kas, man atrodo, irgi... akivaizdžiai matėsi, kad jisai irgi ten žydėjo tose visuose reikaluose. Tai mano versija tokia, kad vis dėlto ta tokia, vat, žinot, atvirkštinis efektas truputį mes vat laimėjom, bet ir kartu garsiai rėkdami šiek tiek sukėlėm ir Gražulio elektoratą. Bet kaip jums atrodo, nežinau. Arūnai, kaip tau Gražulis, ta versija, kad Gražulis Laisvės partija viens kitam padėjo, dar gal auksiniai svogūnai kažkiek pridėjo ir vat turime europarlamentarą. Aš sutikčiau su Aurimo išsakytą nuomonę, ne visai 100%, ten daugiau yra priežasčių, nes tikrai buvo labai, labai pakankamai tokia, na, sakysim, plati kampanija padaryta. Važiavom iš Vilniaus į Nidą ir tikrai ten tų šalia autostrados Gražulių už Lietuvą vyrai pilnos pakelės ten tų plakatų užpirktą, matyt, buvo. Bet aš sakyčiau, gal net... Jeigu reikėtų apibrėžti šių rinkimų laimėtojus ir pralaimėtojus, tai labai konkrečiai taip. Be jokios abejonės vienas iš pagrindinių laimėtojų herojų yra Gražulis, kuris pats net nustebo, kad šitaip atsitiko. Be jokios abejonės Sidabras už pasirodymą atitektų Laisvės partijai, kuri jau tiek buvo jinai, sakysim, jau nuvertinta, kad tuose apžvalgose kai kurie sociologai, kur atliekantas apklausas, jiem patiems turėtų kartais būti gėda dėl to, ką jie priprognozuoja. Toks vaizdas, kad jie iš taro kortų būrė. Ir, aišku, laimėtojai pagrindiniai yra prieš tai visų praktiškai palaidoti buvę konservatoriai. Ir nors jie gavo vienu mandatu mažiau, turėjo 4, dabar turės 3, bet jų gauti procentai, aišku, parodė, kad socdemai, kurie aukštinami tose apklausose praktiškai iki dangaus, jie tikrai nėra visagaliai ir tikrai nėra pilnateisiai, pilnaverčiai reitingų lyderiai, net ir prezidento palaikomi. Tai šitoje vietoje man apgailėtinai atrodo dabar Vilijos Blinkevičiūtės gyrimasis, kad mes nugalėjom rinkimuose, nes mes mūsų 45 rajonuose ar savivaldybėse mes laimėjom. Tai yra tiesiog traukimas tokių faktų iš kepurės, kaip triušis fokusininkai ištrauktas. Mes pralošim, bet mes laimėjom. Tai aiškiai rodo, kad jie, taip sakyti, ieško paguodos. Didžiausių nelaimelių aš pavadinčiau, aišku, Eugenijų Gentvilą, kur partija sureitingavo, pirmas numeris jis, antras Petras. Ir aš daug maž įsivaizduoju, kokia galėjo būti situacija, kad jie matyt tikrai tikėjo, kad galėtų gauti 2 mandatus, kas nebuvo tikrai realu, tai realiai pasakė, kad Petrai, žiūrėk, tai tu jau dabar kadenciją atgrojai, tai dabar pirmo numerį paleisim Eugenijų, o jeigu tau pasiseks, tai tu antrą kartą paeis. O atrinkėjai su partijos nuomonė nesutiko ir apkitė jos vietomis. Ir akivaizdžiai matosi, kad kalbėdamas Eugenijus Gentvilas, jam skauda dėl to, kad jis pralaimėjo. Jis yra senas politikas ir žino, kad yra pergalė ir nėra pralošusių. Tiesiog yra laimėtojas, o nieko kito nebėra. Viskas, mes turim 11 europarlamentarų. Tai dėl Gražulio aš labai nesuku galvos, nes jisai tam tikra prasme pakeitė dabar nebe europarlamentarą,
Viktorą Uspaskich. Tai ar Viktoras, ar Viktoras ten parlamente, ar Gražulis, aš nematau didelio skirtumo. Vienas, kuris labai smarkiai turėjo jaustis nubaustas, ir aš manau, kad pelnytai, tai ketvirtuoju numeriu buvęs, bet ir neišrinktas konservatorius Liudas Mažylis. Ir aš visiškai pateisinu, kad jo neišreitingavo, nes iš visų 11 mūsų europarlamentarų šioje kadencijoje Liudas Mažylis yra, tiesiai šviesiai pasakysiu, didžiausias tinginys. Mažiausiai pasisakęs, mažiausiai dar kažką daręs. Praktiškai žmogus atradęs tą mūsų vasario 16 aktą ir nuvažiavo, taip sakant, laimingai ir sočiai praleisti 5 metus, kurie jam baigėsi. Viskas daugiau nieko. Aš dar apie tuos pralaimėtojus gal iki šių trigraši, ką Arūna visiškai sutinku, bet papildydamas, nu, vis tiek turim pasakyti tiesiai šviesiai, apie ką čia jau beje ir kažkada kalbėjom, kad vis dėlto Darbo partija ir Zuoko, primink pavadinimą tikslu, Laisvė ir Teisingumas turbūt. Kažkaip taip, jie. Artūro Zuoko, tai šios partijos tikrai, nu, nesinori taip jau vadinti politiniais numirėliais, bet panašu, kad lyg ir į tą pusę pajudėjo. Ir bent jau Darbo partija, man atrodo, tas labai aiškiai matosi ir prisiminiau dabar čia tuos svarstymus, reiškia, kas tą Darbo partiją atsiminė, Rūnai paims, nupirks, ar tai, žodžiu, jeigu dabar žiūrėti dabartinį Europos parlamento rinkimų rezultatą, turbūt sutiksi, kad šitos partijos kaina ženkliai krito. Norinčių ją kažkam prisijungti, paimt po šių rinkimų gali būti. Kaip sakyt, reikia ir primokėt, kad mus paimtų. Į minusą. Jeigu anksčiau galėjau už kažkiek svajot, kad parduosi, tai dabar reikia galvot, kiek primokėt, kad galėtų apskritai lygtis. Dar vieni pralaimėtojai, mano nuomonė yra liberalų sąjūdis. Jie keliai šimtais, man 1085 balsai, man atrodo, jau skyrė nuo regionų partijos, ir jie būtų buvę likę paskutiniai, su 5% jie būtų nepatekę. Tai šitoj vietoj man atrodo, kad labai gyrėsi vakar per spaudos konferenciją Eugenijus Gentvilas, kad jisai džiaugiasi, kad padėjo vesti šitą sąrašą ir toliau, bet man atrodo, kad jo buvimas pirmų numerių pakenkė tam sąrašui. Būtent pačių liberalų sąjūdžiui, nes nuo jo ministravimo, nuo jo buvimo, net kai jisai buvo Klaipėdos uosto direktorius, buvęs netgi laikinasis premjeras, aš žinau, užkulisiuose tikrai negandai, o faktai sklando, kad yra labai daug žmonių, kurie griežia ant jo dantį. Ir netgi pasakė yra, kad jokių rimtų pareigų šiam žmogui apskritai ateityje patikėti nebūtų galima. Tai, dėl ko griežia dantį? Ten tokių visokių, sakysim, būnant valdžioj, iš senų laikų dar jisgi buvo ir ministras, ne vieną kartą, kaip minėjau, buvo ir laikinasis premjeras, tai iš tų dalykų, aš kiek girdėjęs, jisai turi tikrai, kaip liberalas patyręs, su juo viskas gerai, išskyrus, kad jisai laikomas labai didelį intrigantą. Ir tie žmonės jį žino. Ir tiesiog, na, yra daug tokių dalykų buvusių jo biografijoje. Šiandien kaip tik su vienu iš jų man teko kalbėti. Tai šitoj vietoj liberalai, kurie jau laidojami buvo, bet tik laisviečiai, paaiškėjo, kad prie vainiko labai netoli atsidūrė ir liberalų sąjūdis. Mm. Ir jeigu tendencijos paaiškės, tai klausimas bus, ne ar pateks Laisvės sąjunga, Laisvės partija, atsiprašau, o ar pateks tas pats liberalų sąjūdis. Nors dabar visi žiūrėkit, jau klijuoja būsimas koalicijas. Konservatoriai, Skvernelis, liberalų sąjūdis. Palaukit, dabar šitie rinkimai parodė tendencijas, kad tie, sakysim, politiniai horoskopai, aš taip pavadinčiau netgi, ne analizės, o horoskopai, nes kai kurių sociologų pasisakymai primena būtent būrimus iš kavos tirščių, kad čia dar niekas neaišku. Ir jau taip visus čia kritikavę ir užsidėję, sakysim, nugalėtojų antpečius socdemai, manau, kad tikrai turi pagrindo vis dėlto nesidžiaugti tais rinkimais. Nebuvo taip, kaip jie įsivaizdavo.
Kalbant apie socialdemokratus, šiandien Vilija Blinkevičiūtė jau įvardijo terminą po savaitės, sakė, lygiai po savaitės. Birželio 15. Birželio 15 pranešiu, ką darysiu su Seimo rinkimais. Kokie spėjimai, kolegos, ką jinai praneš po savaitės tautai ir pasauliui? Mano spėjimai vis tiek, žinokit, socialdemokratams jinai reikalinga, kaip močiutė sakydavo, kaip puodan druska. Nes iš tikrųjų jų pozicijos gerokai susilpnėtų, nežinau, ar čia analogą galima daryti su Uspaskichu ir darbo partija, bet kažkas į tą pusę. Mano požiūrį vis tiek Blinkevičiūtė, jeigu ji neneš vėliavos, o jie neštų koks nors dabar, nežinau, koks Juozas Olekas, nes tas Duchnevičius sako, bet ar Paluckas ten, aišku, tos grupės skirtingos ir jos dabar, kiek suprantu, šiek tiek trinasi viena su kitom pečiais, kas ten turėtų ką daryt. Tai Blinkevičiūtės nuėjimas į šoną turbūt būtų partijai labiau į minusą Seimo rinkimuose nei į pliusą. Dabar ką jinai pati pasakys, tai aišku sunku įlysti žmogaus galvą, bet aš manau, kad vis tiek tas partinis spaudimas nugalės, kad ji tą vėliavą turės kažkaip pamėginti, nežinau, ar maskuotai, ar realiai iki Seimo socdemų laivą nutraukti, nes kitaip gali tas laivas ir nedaplaukti iki Seimo rinkimų. Na, jis priplauks, bet jūs pasižiūrėkit, kas darosi su čekiais, su merais, kurie jau uodegos vyla nuo Sinkevičiaus iki Marijampolės ir Akmenės. Tai aš manau, kad tas sąrašas labai, labai išdegintas ir kalbėkim tiesiai, socdemai yra dideliai kriziai, dideliai kryškeliai. Tai, kad jie gavo, man atrodo, jinai sakė šiandien, kad du turėjom, du išlošėm, tai čia galbūt nėra pralošimas. Beje, konservatoriai kiek turėjo? Tris turėjo. Paskui prie jų Maldeikienė prisijungė atskirai ėjus, jinai atskirai ėjus. Arūnai Maldeikienė, tai šiuo atveju jie originaliai išlošė buvo tris ir dabar tris. Tai aš, sakyčiau, vis tiek išsaugojo tą rezultatą. Negu labai daug išlošė, nors skaičiukai rodo, kad jie procentais matuojant pirmi. Bet man įdomesnė šita socdemų krizė. Ką jie darys premjeru, ką darys Vilija Blinkevičiūtė, Arūnai, ką pats galvoja, ar vis dėlto pasipustys į Briuselį, ar čia pamėgins išlaikyti dar socdemus. Gal Arūnas šiek tiek dingo nuo mūsų ryšio, manau, toje kolegos sujungs į nidą atgal, visgi atstumas yra tam tikras, tai Arūnas netrukus prie mūsų prisijungs. Aš prisimenu, kalbėjom apie Gražulį, organizavom praeitą savaitę debatus ir pamenu vieną iš mūsų tinklaladžių Arūnas davė tokį patarimą visiems politikams, sako, nesvarbu, ką klausia, jūs pasakykite tai, ką atsimedė. Ką nori pasakyti. Tai tikrai Petras Gražulis laikės iš tos taisyklės. Mes darėm debatus Vilniaus rotušyje ir aš jūs pasitikau ant laiptų. Ir jis iš karto pradėjo savo tiradą, kad čia debatai Šitoj viktorinoj nedalyvausiu, jūs viktorino dar, aš jūs glavlitas. Sakau, Petrai, tik dar neprasidėjo debatai. Ai, tai čia vis tiek tai bus. Ir kai tik atėjo koks trečias klausimas apie žalį kursą, jis nusprendė, kad neįdomus tas klausimas ir pasakė tą pačią tiradą, kurį dar prieš debatus Petras pasakė lipdamas laitais. Tai patarimai suveikė ir šiandien su vairuotu irgi važiavau iš LRT radio, ten dar komentavau rinkimus, kaip tik čia grįžinėjau. Taksi vairuotojas sakė, nebalsavau. Nėra už ką balsuot, bet kaip ir radį išgirtau, kad Gražulis laimėjo, tai ai ir gerai, ir parodė visiems špygą. Tai įgarsino turbūt tą protesto balsą, kur Petras Gražulis sugebėjo mobilizuoti ir sutelkti šituose rinkimuose. Arūnas grįžo prie mūsų prisijungė vėl. Arūnai, kokia tavo prognozė, ką paskelbs pasauliui Vilija Blinkevičiūtė po savaitės? Šiandieną buvo jos interviu, jeigu skaitėt, ir ten jau tarp eilučių jinai pasakoja, kad jinai labai vertina žmonių jai patikėtą darbą ir aš sakyčiau, kad greičiausiai jinai liks Europarlamento nare, sakydama, kad mūsų partija tikrai netokia kaip darbo ir tai ne vienos personalijos klausimas, ne vienos partijos organizacija ir tai mes turime daug tų vadinamų galimų lyderių, ir patikės kažkam vesti. Nes sakau, šiandien buvo interviu, kur tarp eilučių galima skaityti vos netiesiogiai, kad man žmonės patikėjo, aš negaliu jų nuvilti. Tai ši čia buvo iš jos lūpų. O 15 dieną, aš nežinau, kaip tik mūsų didysis koncertas Nidoje gal norėtų nuo scenos tai padaryti, tai mes paskelbdotume. Nu, įtvirtinti. O ką tada Rūnai socdemai numeriu pirmu darys?
Ryšys vėl šiek tiek nutruko, būtinai perklausim dar Arūno ir šito klausimo. Grįžtant prie tų Seimo rinkimų prognozių, du dalykai skirsis, Aurimai, ar ne, nuo Europos parlamento rinkimų. Visų pirma, bus didesnis aktyvumas, tikėtina dvigubai, ir antras vienmandatės apygardos. Kam ta Seimo rinkimų sistema bus palankesnė lyginant su Europos parlamento rinkimais, o kam žalingesnė? Nu, Vaidai, aš vis tiek, ką ir čia daug kartų minės, aš tikiu tą švituoklę Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje, jinai veikia dažniausiai. Tai aš manau, kad valdžioj esantiems rinkimai gali būti sunkesni prie didelio aktyvumo ir valdžioj nesantiems jie pagal taisyklę turėtų būti geresni. Bet, aišku, daug visokių dar gali sugro dalykų. Viena, kaip vat ir socdemų situacija, ar jie nepersipjaus tarpusavyje ir vis dėlto ras kažkokį vienijantį lyderį, kuris bus patrauklus žmonėm ir sukels tuos regionų balsus, nes ant jų jie kabo iš esmės. Ar vis dėlto, vat kas laukia iš tų, ką mes čia kalbėjom, jau politinių nabašnikų, kurie prisijungs prie ko, kaip vat Laisvės partija, ar sugebės tą pagreitį kažkokį tai parodyti, tai čia matyt visko gali būti, bet mano prognozija vis tiek, kažkaip tai į centro kairę stipresnę nusvers Seimas, Seimo rinkimai, o čia tikrai konservatoriams laimė, kad aktyvumas buvo žemas ir prie žemo aktyvumo, čia amžina taisyklė, šitoms tradicinėms partijoms yra geriau. Arūnai, tavęs norėčiau paklausti, Seimo rinkimų sistema, ką jinai pakels lyginant su Europos parlamento rinkimais ir ką nugramzin žemyn? Na, tikrai pakels socdemus, vien todėl, kad toks mažas aktyvumas, jisai tikrai naudingas dviem politinėm jėgom, tai yra konservatoriams ir Tomaševskio partijai. Ir labai įdomi myslė bus, kaip nutiks su liberalais, nes pažiūrėkit, sudėkit visus procentus, kurios gavo dabartinės valdančiosios partijos, koalicijos partijos, tai konservatoriai iš vis pirmi, Laisvės partija tikrai gavo 8%, kuriais gali patys stebėtis, šiaip ne taip 5 perlipo liberalų sąjūdis. Tai čia dar visos tos peripetijos iš tiesų yra prieš akis ateity, bet nepamirškim, kad nedalyvavo kai kurios partijos, kaip sakysim, ta pati Nemuno Aušra, kuriai piešia tikrai neblogas perspektyvas. Tai šitoje vietoje bus labai daug netikėtumų. Vienas dalykas, kurį tikrai galiu pasakyti, kad tikrai nebebus netikėtumų, norint perrinkti tas jėgas, kurios buvo. Aš kalbu apie tas, kurios dabar atėjo ir nebuvo išrinktos. Nuo nacionalinio susivienimo iki visų kitų. Tai šitiems jau galima pirkti vainikus, taip pat kaip ir darbo partijai. Supratau, aišku, rinkimai europiniai, nors ir daugelis rinkėjų balsuoja dėl nacionalinių sumetimų, baudžia valdžioje esančias partijas ar kaip tik palaiko, bet turėtumėm trumpai aptarti ir europinės tendencijas. Na, rezultatas toks, įgyjo šiek tiek daugiau balsų kraštutinė dešinė, bet visgi nuo saikios centristinės partijos išlaiko daugumą Europos parlamente. Turbūt dviejose ir kartu svarbiausias Europos šalyse, Vokietijoje ir Prancūzijoje, tas kraštutinių dešinių augimas stipriausias ir Prancūzijoje netgi Makronas buvo priverstas arba pats tiksliau nusprendė paskelbti pirmalaikius rinkimus, ką apie europinę politiką Aurimai sako, tos šiaip dešinėje Europa. Tai turbūt dominuoja tos antraštės ir labiausiai ir įdomiausiai yra tai, kas įvyko Prancūzijoje. Makronas paskelbė pirmalaikius nacionalinės asamblėjos rinkimus. Tai buvo labai labai netikėta žinia ir prisipažinsiu, kad tiek portalai tarptautiniai, aš ką atsiverčiau šiam BBC, pasižiūrėjau politiko, tikrai antraštės buvo labiausiai nukreiptos į tą Prancūzijos politinį žemėlapį dabartinį, tai Le Pen, Marie Le Pen 32%, tai yra didelis rezultatas ir aišku, ką pats paminėjai, Vokietija antra partija, alternatyva Vokietijai, Niderlandai antra partija, nors tai. Pirma, man atrodo, Timmermanso, tada Austrija pirma partija, tai jeigu mes prieš keletą metų, Vaidai, čia diskutuodavom apie tai, kad tie rytiniai Europos, sakykime, vidurio Europa pradėjo rodyti tokius vat rudos spalvos ženklus, sakykime, Orbanas, Lenkija, dar kažkas, tai dabar visa tai kažkaip persikelia į Europos brandolį ir tai nėra labai gera žinia, man atrodo, Lietuvai, kas vyksta su vidaus politika, ar pavargė nuo karo, ar pavargė nuo imigracijos, ar pavargė nuo nesaugumo, bet panašu, kad
sluoksniai visuomenė šiek tiek sustiprėja, tie tokie labiau nacionalistiniai, antimigraciniai, antimigraciniai, tokie valstybė netiduokim nieko į Briuselio rankas, patys spręskim, nu tai ant ko Brexitas išvažiavo, tai man tai šiek tiek nerimo kelianti tendencija, nors bendrai žiūrint tu teisus, Europos parlamento kompozicija, didelių jėgų perbalansavimo nebus. Galbūt mažiau bus, kaip sakyt, mažiau gros žalios politikos plokštelė, tyliau antimigracinė gal plokštelė garsiau gros, gali ten tam tikrus tokius niuansus išvelgti. Bet kaip ir sakėjai, greičiausia pagrindiniai tie parlamento pirmininkė, Europos prezidentė nepasikeis, tai čia kažko tokio netikėto nebus. Bet aš į Prancūziją kaip tik skambinau kolegijai, kalbėjau ir nu, sako, tokia bemiegė šiek tiek naktis ir prisiminė prieš 20 metų, kai Marine Le Pen tėtis laimėjo ir tada kažkas panašaus vyko ir, na, Makronas eina į tokį labai rizikingą žaidimą. Aišku, tikslas jo ir labai paprastas – stabdyti Le Pen, kad išleist orą iš jos padangų tokį pagreitį gaunančių. Rizikingas ėjimas, nes, nu, neaišku, kaip tie pasibaigs nacionalės asamblėjos rinkimai ir dar keli metai ir, man atrodo, labiau žaidžiama, bent jau prancūzai sako, čia Eliziejus labiau žaidžia 27 metų prezidento rinkimus, negu kažką kitą. Tai, aišku, kaip čia viskas susiklostis, matysim, bet įdomus trendai. Vat labiau, man atrodo, šitos tendencijos įdomesnės, ta ruda spalva Europoje ryškėjanti. Jos tikrai įdomios. Arūnai, vat irgi Aurimas užsimena apie tas tendencijas, na, antimigracinės, jos gana aiškios, nes visgi tos, na, titulinės tautos, jeigu taip galima apibūdinti, jos sensta, jų mažėja, imigrantų daugėja ir tai kelia tam tikrų socialinių įtampų. Kitas dalykas – integracija Europos. Na, faktas yra toks, kad europiečiai 1950 metais sudarė 30% pasaulio gyventojų, 2050 sudarys tik 10% pasaulio gyventojų ir tie federalistai sako – be gilesnės integracijos mes tiesiog prapulsime, mūsų suvalgys Kinija, Indija, Amerika. Tavo nuomonė, va, tas pasipriešinimas iš visuomenių ir prieš migraciją, iš dalies prieš globalizaciją, iš dalies prieš gilesnį integraciją, kur jos gali nuvesti, ar tu irgi manai, kad ta gilesnė integracija neišvengiama, ar kaip tik pasipriešinimas jau pradeda imti viršų ir stabdys tas Briuselio iniciatyvas? Aš manau, kad pamenat, mes esam ne vieną kartą mūsų laidoje kalbėjęsi, kad suvokime klimatų iššylant, mažėjant, sakysim, galimų teritorijų žemės plotų, kur galima gyventi, mes neišvengiamai turėsim fizinį žmonių persikėlimą. Ateina dar vienas didelis tautų kraustymosi periodas žmonijos istorijoje. Ir čia jau lems tai, kad išsivysčiusios šalys padarė tai, dėl ko pačios dabar turi atsakyti, nes būtent jų žmonės gyvena geriau, jie teršia pasaulį, kaip sako kinai. Mes nustosim teršti pasaulį, bet tai jeigu, sakysim, 19 amžiui viską tai darė Jungtinės valstijos ir Britų imperija, kad pasiektų šitą galybę. Dabar mes įsibėgėjom, tai leiskit ir mums šiek tiek peršt, nes nu čia mūsų kaip ir teisė. Tai supraskim, kad Europai senėjant tikrai gyvenimo lygis kils, bet tai turim žinoti kaip ir Lietuvoje. Kiek žmonių turi išlaikyti vieną pensininką? Koks santykis išlaikančio dirbančio su pensininkų skaičiumi? Tai čia yra visoje Europoje. Kitas dalykas. Suvokime, kad yra ekonominė klimato, sakysim, emigracija, kur viskas priklauso nuo gamtinių sąlygų, bet yra ir tokių dalykų, su kuriais susiduria mes dabar ir būtent, aš turiu menį, kai yra organizuojamos specialios netgi kovinės akcijos, aš tai pavadinčiau, prie sienos, kur praėjusią savaitę netgi sužeistas lenkų karys mirė ligoninėje. Buvo. Tai čia yra tik tais gėlytės, nes tie žmonės, jie neišvengiamai fiziškai negali kažkur dabar ten gyventi, kur yra, ir jie trauks į tas, sakysim, jų naujas atrastas Eldorado žemes, jie tai bent jau įsivaizduoja. Ir čia europiečiai nelabai ką galės pasipriešinti, nes viskas artėja prie to, kad reikės vos neginklų ginti savo sienas. Ir čia atsiranda labai didelė priešpriešą tarp pietų Europos valstybių ir tokių kaip mes, būtent to jau buvusio rytinio
flango. Nes jie reikalauja vienodų sąlygų tiems emigrantams, kurie atplaukė pas juos per viduržemę jūrą. Taip. O mums bando taikyti tas pačias nuostatas, nors Lenkai labai aiškiai ir griežtai pasakė. Tai yra nepalyginami dalykai, nes čia yra organizuota, galim pasakyti, karinė akcija, kai mums tos žmonės per sieną atgabena, įveda į mūsų, bando įvesti mūsų valstybės, į mūsų Europos Sąjungą, kaip uždelsto veikimo bombą. Ir ta bomba jau yra viduj. Pamenat, aš sakiau, kad nereikia klausti, ar priešas už vartų, kadangi priešas jau viduj. Taip, bet aš įsivaizduoju, žinai, vis tiek, Arūnai, anksčiau ar vėliau, nepaisant to, kiek mes čia būsim humanistai, žmogaus teisių, apologetai ir panašiai, bet vis tiek turbūt prieisim iki to taško, kai ta kaščiunkė vadinama tvora tarp Baltarusijos ir Lietuvos turės atsirasti tarp, na, iš vienos pusės, nežinau, turbūt Italija, Tunisas ten ar kas, tarp Europos ir Azijos ir Afrikos. Man atrodo, tvarų kad, daugėja ir dabar jau. Man atrodo, kad vis tiek, vat ir tas budimas Europoje tos kraštutinės dešinės irgi tam tikra prasme, jis perskaitytas turėtų būti kaip ženklas, kad stiprėja tos visuomeniai nuotaikos, kad reikia griežtesnių sprendimų migracijai valdyti. Ir dėl to tie patys iki šiol nuosaikus centro dešiniai, kurių irgi dar labiau eina į dešinę, tai yra griežtina migracijos politika. Aš irgi sutikčiau, kad tai yra neišvengiama ir žiūrėkime, kas dedasi Amerikoje, kas dedasi toje pačioje pietų Europoje, aš gal tik na, iš dalies papildyčiau ar net šiek tiek paprieštaraučiau Arūnui ir pietų Europą, manau, patiria iš dalies organizuotą migrantų antplūdį. Tiesiog gal ten taip nenorima pasakyti dėl politinių skaičiavimų, bet ir Turkija tai naudoja kaip geopolitinį ginklą, kartais grasindama, kad aš atversiu tai. Duris tiek tos Šiaurės Afrikos nestabilios šalis ar jų valdantieji režimai, tai judės ta linkme panašu Europa ir tas yra... Prisiminkim, kiek kainavo suprantama. Europai sustabdyti Sirijos migrantus ir niekas apie tai tiesiog daug nekalba, tiesiog dalinam, didžiuliai tai. Pinigai Turkijai kitom šalim, kad jos tiktai stabdytų. Tai matydamas pavyzdį. Tarp kitko man didelė mislė, aš nesu tos temos, nu kaip sakyti, tik tai perskaitau kiekvieną rytą, kad vat kas Lenkijoje darosi, bet Lietuvoj, sakykim, nu reikia pabelsti medį, kažkaip aš nematau kodėl to, kad... Kodėl Lukašenka siunčia Lenkiją, ne pas mus migrantus? Net ir Latvija, sakykim, daugiau tų migrantų turi. Kas čia atsitiko? Kažkoks tai gali būti skaičiavimas, kurio aš tikrai nei suprantu, nei žinau, bet tiesiog man sanduris. Pats faktas tai, kad Lukašenka nemeta mum nelegalių migrantų dabar, jis atrodo įdomiai. Vat ką tai nori pasakyti, kaip tą signalą perskaityti, ar čia su kažkokios tai vyksta po kiliminės derybos ar nederybos su... Lietuvom, Briuseliais ar dar kažko tikrai nežinau, bet iš esmės, nu, man tai atrodo kažkas tai tokio sunkiai suprantamo. Pabelskim tris kartus į medį, kad taip ir būtų šią vasarą, Arūnas ir pabeldė. Tai migrantai, aišku, yra ir iš dalies ir ta galbūt iš dalies kultūrinių karų tema, ne taip tiesiogiai kaip žmogaus teisės. Šiek tiek užsiminėm pradžią apie LGBT eitinės ir kiek jos galėjo pasitarnauti ar gražulio ar laisvės partijai, tarp šiandien spaudos konferencijose apie tai diskutuota, kad iš vakarėse rinkimų vyko LGBT eitinės, kur ryškiausi politikai buvo Laisvės partijos, o iš kitos pusės, aišku, sklaidėsi Petras Gražulis. Aš noriu prisiminti pats, kaip reporteris dalyvavau 2010 metų pirmosiose LGBT eitynėse, tikrai įsiminėta labiausiai agresyvi minė už tvoros, tie šūksniai, nu, toks pykčio proveržis. Kaip Petra išnešė tada. Jo, ir kaip Petra išnešė, bet buvo toks proveržis, buvo 350 dalyvių, ir buvo 1000 protestuotojų ir 500 policijos pareigūnų. Įsivaizduojat, kaip visą tai atrodė, dabar nedalyvavau, nemačiau, bet na, kiek iš vaizdų mačiau, tai toks visiškai taikus renginys, net nelabai kam įdomus. Arūnai, ar tas LGBT judėjimas tampa stipresnis, populiaresnis, ar visuomenė tiesiog pripratinta prie to, kodėl tokie didžiuliai skirtumai? Aš manau, kad tas pirmosios eitynės, aš labai gerai jas atsiminu, nes mes kaip tik tada buvome Mariose, buvo Kuršių Marių regatos etapas ir vis ten dar prieš startą rašinėjo, paskui atsiunčia informaciją, kad gražulį jau išnešė. Mes tiesiog sėdim jakui, buriuojam ir visi sekam, kad gražulis išneštas, suviniotas į celofaną. Tai buvo toks visai fainas dalykas pasijokiam. Bet
Iš tiesų galima sakyti, kad tas pirmas skiepas buvo pats skaudžiausias. Atrodo, kad čia dabar, jeigu taip jau nutiks, prasidėjo ne visiškai nereikalingi, nesamoningi baubų skleidimai, nes sutikime, kad ir tie patys žmonės, tas pats Gražulis, jisai turėjo tiesiog savo pasisakymams platformą, kuri visą laiką audrindavo žmonių vaizduotės, ypač kai pradėjo aiškinti, kad čia tuoj ateis gėjai ir pradės atiminėti iš jūsų šeimų vaikus, kuriuos norės įsivaikinti, tai čia buvo šeima maršių dūdelė, kurią čia grojo, bet žmonės girdėdami, kad tai įvyks, nesulaukė nieko tokio baisaus. Ir galų gale, čia panašiai kaip tu pasakoji, kad atbėga berniukas ir sako vilkas ir apgauna kelis kartus kaimo žmonės. Ir kai vilkas ateina iš tikrųjų pjauti avių, jau niekas nebėga jau gelbėti. Taip ir čia, netoks tas vilkas baisus, kaip jį piešia, ir žmonės įpranta. Kitas dalykas, na, visi mes su saulė negyvensim ir to seno požiūrio, senos kartos, seno raugo žmonių, jų fiziškai lieka mažiau. Ateina jaunesni. Karta keičia kartą. 30 metų, tai įsivaizduokit, žmogo per šimtmetį pasikeičia 4 žmonių kartos. Maždaug po 25 metų skaičiuojama. Per šimtmetį 4 kartos taip yra. Tai mes nugyvenom jų vienos kartos, reiškia, pasikeitimą. Atsirado naujesni žymiai žmonės. Jie dabar ateina į rinkimus. Tai šitie pasikeitimai yra mūsų galvose, mūsų amžiuje, lietuvių demografiniai situacijai, kuri labai prastėja, nes apskritai mažėja mūsų lietuvaičių ir tautiečių kaip tokių. Tai viskas dedasi į vieną krūvą. Bet labiausia daro tas, sakysim, tas nepagrįstas gąsdinimas tais dalykais nebūtais, kuris iš pradžio atrodo baisu. O paskui atrodo, kad tu pamatysi raguotus kažkokius, na, pavyzdžiui, kaip ta Lolita Zero, būtent raguotas žmogus. Tipo, jie kažkokie kitokie. Ir pamenat, Marijonas per vienus svagūnus dainavo dainą, oi tie gėjai niekadėjai. Taip. Pagal Sovietų Sąjungos multiką vieną apie Aurorą. Apie berniuką, kuris įstojo pionierius. Jis perdarė, paėmė melodiją, padarė apie gėjus, nekadėjus. Ir ten tokia yra klausima, ar jie panašus į bebrus, ar jie panašus į zebrus, ir mama, jeigu aš kreis draugausiu, kas tada mano... Tai tas, sakysim, toks savikritiškas požiūris ir neaštrinimas, jisai pripratina žmonės prie minčių, kad na, jie tikrai nėra kitokie, tai kad jie gyvena kitaip. Tai ir heteroseksualios poros, jos kiekviena mylisi pagal tai, kaip jiems patinka. Bet čia tik tų dviejų žmonių reikalas. Ir kai šiandien mums paaiškini, kad irgi ne jūsų reikalas, kad kištumėtės į kito gyvenimą, taip kaip jūs nenorit, kad būtų kišamasi į jūsų gyvenimą. Viskas, daugiau nieko. Iš tikrųjų, apie tos, kalbant apie baubus, Aurimai, vienas iš tokių jautriausių turbūt klausimų ir kuris tikrai liks diskusijos, tai yra įsivaikinimo klausimai tos pačios lyties asmenų poroms. Žurnale Žmonės pirmą kartą viršelyje yra dvi moteris su vaiku, Birutė Sabatauskaitė, Jūratė Juškaitė ir dukrytė. Irgi toks turbūt istorinis tam tikra prasme įvykis, kai ant žurnalo viršelio štai tokia šeima yra. Kaip tu manai, lietuvių visuomenė, ar atsiras pritarimas tos pačios lyties asmenų įsivaikinimui? Tai vat, aš save irgi bandau, mačiau tą nuotrauką ir bandau kažkaip save pratinti, save pervirti, sakykime, tą jau kitokį supratimą. Tai prisipažinsiu, žinai, šiaip daug beje mes čia ir apie spektaklius Gerūnai kažkada kalbėjom ir apie knygas, ir apie filmus, tai daug šiaip pasaulyje pastatyta ir filmų, ir knygų, beje, nesenai skaičiau dar kartą Altorių šešėlį, Vinco Mykolaičio, ir irgi ant kovos, ant nervo tarp tradicijos, tarp papročio, tarp kultūros vietinės,
ir tarp laisvės, sakykime, laisvės veikt, tuokti šiuo atveju su kuo noriu, vaikus augint kaip noriu ir taip toliau ir panašiai. Tai man atrodo, tas vat nervas jis visą laiką nuo antikos eina per visą žmonijos tradiciją ir niekam čia neturėtų nieko nustebinti, kad jis atėjo ir iki mūsų dabar ir kai kur jaunasi trumpas sujungimas. Aš asmeniškai stengiuosi tolerantiškai žiūrėti tiek į tuos, kurie nori laisvai gyventi ir tuoktis ir vaikus augint, nors sakau, dar kol kas pratinu prie tos minties, kad kažkas tai galės įsivaikinti ir man taip dar mano visoj vertybiniai sistemoj, kultūroj tą kažkaip priimti nėra taip lengva, bet man atrodo labai labai svarbu yra tos kaitos tempas. Žinai, kur kyla įtampa dažniausiai? Dažniausiai kyla įtampa tada, kai mes norim kažką padaryti per greitai. Pakeisti žmogų, pakeisti jo vertybių sistemą, pakeisti kultūrą, pakeisti tradiciją. Ir vat sakom, dabar tu žiūrėk, tu esi kvailys, turėtų būti va taip. Ir tada tam žmogui, pala, mane čia visą gyvenimą auklėjo močiutė, mama, šeima, dar kažkas. Ir jūs dabar man sakot, kad man reikia mąstyti kitaip. Ir tada tas va trumpas sujungimas gaunasi. Tai mano nuomonė, vat, na, gerbiu visiškai teisę, protestuot, eit, reikšt savo mintis, statyt paminklus, kokius tik nori, man iš esmės atrodo, ta laisvė turėtų būti realizuojama, nepaisant to, jeigu ta grupė nėra smurtinga, nukreipta į kažkokį smurtą, viskas tvarkoja. Bet kita vertus, vis dėlto, nu, man norisi, kad kažkaip ta diskusija vyktų, nu, tokiam, žinai, negražulis ir kita pusė tokiam rėkime, monologė, nesiklausime. Nežinau, kaip įmanoma būtų tą vertybinę sistemą keičiant tokiam, na, kažkada vat Andrius Tapinas pavažinėjo į tuos rajonus, pabendravo. Man taip atrodė gerai, kad vat važiuoja žmonės ir bendrauja skirtingų kultūrų žmonės tarpusavį, girdėdami vieni kitus. Kodėl jūs taip galvojat, o gal čia, o kodėl taip? Tai va, tai man, sakau, visą laiką prisimena tie veikalai, kai šitas temas matau tarp laisvės ir papročio, ta didžiulė įtampa visą laiką kylanti žmoniai, o kad visuomenė keičiasi, tai tu vaidai teisus yra, Rūnai, visiškai, ir ta jaunoji karta, šiandien beje važiuodamas čia girdėjau apklausą per radiją, kas rūpi labiausiai žmonių grupėm, ten kažkoks nekilnojamo turto biznis padarė apklausą, aišku, kad jaunimu, jie sako, labai reikia būtų miestuose pigesnių, viskas suprantama. Vidutiniai kartai, mūsų kartai labai rūpi saugumas, karas, nes, nu, žinot, kaip čia bus, kaip čia toliau ta perspektyva mūsų vaikų, kas laukia, o vyresniai kartai labiausiai rūpi sveikatos paslaugos. Ir man taip atrodė, va, taip sugrupavo skirtingas mūsų kartas ir skirtingas tas vertybių sistemas, kas žmogui svarbu tuo metu. Tai va, bet, na, visuomenė keičiasi, manau, kad natūraliai pasikeis, bet kad nebūtų taip, kaip, žinot, su tuo žaliuoju kursu, kuris irgi perspaudžia tam tikrose vietose ir tada gauna nacionalistus atgal. Tai aš visą laiką, žiūrėdamas į šitą procesą, šiek tiek bijau ir nerimauju, kad mes tokių kaip gražulis negautumėm atgal. Keičiasi visuomenė, keičiamės, aišku, ir mes patys, Arūnai, o tavo mąstysenoj, ar pritartum, ar pritari dabar, ar pritardavai anksčiau, kad vat, gėjų lesbiečio poros galėtų įsivaikinti taip pat kaip ir heteroseksualios poros? Na, taip, aš pritariu, bet čia yra, ko gero, daug žmonių labai labai normaliai, logiškai prieštarauja ir aš nesmerkiu tų, kurie nepritarė mano nuomonei. Tai, tarkim, aš labai sveikinu žmonių žurnalą ir tas dvi moteris, kurios susilaukė vaikelio. Ir kažkaip žmonėms visą laiką daug normaliau atrodo, kad lesbietės galėtų ir įsivaikinti arba pasigimdyti. Bet vat štai vaikas, auklėjimas dviejų, sakysim, vyrų šeimoj, automatiškai jisai, kaip sakyt, auginama jaunoji homoseksualų karta, kad jis neturi pasirinkimo. Nes matydamas tokį šeimos modelį, kur tėtis yra ir tėtis, tai jis yra pasmerktas tapti juo. Neturi pasirinkimo teisės. Kitaip sakant, jie automatiškai auklė naująją, gamina naują, sakysim, homoseksualų kartą. Tai yra dar vienas baubas, bet tai yra daug didesnis variantas. Štai kodėl ant žurnalų mes matome pirmasis moteris, kurios gyvena šeimoje, kurios turi bendrą vaikelį, dvi mamos ir viską, aš tame nematau problemas. Bet didžioji dalis problemą mato ne tose moterise, bet jie neįsivaizduoja, kaip du tėčiai augintų vieną vaiką.
Ar tai būtų berniukas ar mergaitė, nemato ypatingo skirtumo. Tai va, tas baubas dar yra daugelio smegenys yra gyvas. Bet yra daug baisesnių dalykų. Man yra tekę būti vaikų namuose. Pats didžiausias tragiškas dalykas, kai vaikai po susitikimo mes ten vežėm dovanas kalėdinės ir prieina berniukas, jis apsikabina koją man ir sako, aš niekur neišleisiu. Ir tu jau tik kaip tas vaikas prie tavęs prisispaudžia. Ir tada kažkas taip jauti, kad gerkliai toks kamuolys atsiranda, gniutolas. Ir kiek yra žmonių, kurie vyras, tėtis, mama, viskas gerai. Kaip ir pagal tą sanklodą, kad vyras ir moteris. Klausimas ne kaip jie sudaro sąjungą, o kaip jie gyvena, kaip jie augina vaikus. Jeigu visi būtų normalūs, mes netrauktume iš šulinio dviejų vaikų sumestų, mes neturėtume matukų istorijos. Tai šitoje vietoj tos vienos lyties porų santokos yra gerokai mažesnės problemos, negu yra socialiai pagalbos reikalingos šeimos, kurios yra net asocialios, kur žmonės gali auginti vaikus, gali gimdyti, grubiai šnekant, jie gali daryti vaikus. Nes jie tik padaryti ir tegali, nes išauklėti jiems neišeina. Čia yra pati didžiausia problema. Jo, aš manau, kad čia sveikas protas sako, kad normaliose šeimose tos pačios lyties asmenų yra beveik visada geriau negu vaikų namuose, globos įstaigose, kur yra be galo daug problemų, bet aišku, yra ir tokių jautrių klausimų, ypač tarkim, kaip surogatinė motinystė, kas kai kur virsta ir prekyba moterų kūnų, ypač neturtingų, tai į tuos klausimus reikėtų atidžiai žiūrėti, matysime, kaip tu sakai, aš manau, greitų sprendimų tikrai nebus, judėkime dar prie vienos temos, kur aš čia kurstė aistras, užsiminėjai Aurimai, vardindamas, kad paminklus gali statyti kas kokius nori. Dabar yra viena tokia keista iniciatyva. Kauno meras Visvaldas Matijošaitis užsimanė Algirdo Mykolo Brazausko paminklo Kaune. Ir turbūt ne bet kurio tarpukario prezidentūrai, nors Algirdas Brazauskas ten nieko bendro su to neturi. Man tas klausimas, na, šiek tiek viskas atrodo gana keistai ir dėl to, kad tai tarsi už sovietmečio kažkokius nuopelnus, už hidroelektrinę statymą ir suprantu, kad Brazauską gali visi vertinti skirtingai, bet paminklas tai yra na, tam tikras heroizavimas ir man suprantama, kodėl tarkim Romo Kalantos laisvės auka yra heroizuojama Kaune, nes tai yra už laisvę, kodėl Algirdas Brazauskas turėtų būti heroizuojamas man, sunkiau suprast. Arūnai, tu gal turi minčių, ką čia daro Matijošaitis ir kaip reaguoti jo iniciatyvą? Aš manau, kad jisai daro tai, ką turi daryti. Tai jis pritraukia kaip meras savo veiksmais visos likusios Lietuvos dėmesį, kad Kaune kažkas vyksta, kad iš tiesų jis kažkoks kitoks. Pamenat, buvo toks šūkis anksčiau, labai kėlęs prieštaringas reakcijas, kad ir Kaune galima gyventi. Netgi ten tų plakatų prileisdavo šitų pakelės visokių ten skelbimų. Tai šitoje vietoje aš pritariu, kad Brazauską galima verti iš tiesų labai įvairiai, prieštaringai. Taip pat kaip ir Vytauto Landsbergį. Tai aš nemanau, kad jau praėjo tiek metų, kad jau būtų susigulėję žmonėse tokia istorinė atmintis, nes jie dar pamena jį kaip mūsų šalies vadovą, kaip premjerą, kaip pirmą prezidentą atkūrus nepriklausomybę. Bet jeigu nori Matijošaitis, tai aš jam galiu padovanoti už dyką idėją. Aš visiškai pritariu, kad ta vieta, istorinė prezidentūra neturi nieko bendro ir visiškai netinka. Nežiūrint, kad ten yra trys prezidentai, ketvirtą statyti jau po atkūrimo visai iš kito istorinio laikotarpio. Bet jeigu Matijošaitis nori, tai žiūrėkit, jie taip didžiavosi tuo vyčiu, tuo laisvės kariu, tai aš turiu pasiūlymą nuimti nuo žirgo tą raitelį, jį perlyti į Brazauską ir grąžinti atgal. Bus ir vilkas stotus ir vadys sveika. Galima Brazauską su kardu palikti tik veidą grožos, tokį stotas didesnis. Galim be kardo, bet tikrai gera idėja. Ir vykį turėtų ir Brazauską ant jo. Ar tai, aš kaip kaunietis bijau, kad išgirs ir paklausys, žinok. Aš dovanoju tą idėją, jeigu nori. O gal pastatom tada prie draugystės viešbučio?
Bet čia ne Kaunas. Beje, žinoma, galime būtų šitą Brazauską lydyti iš arklio. Kaip jisai nešant ant pečių, reiškia, tą raitelį su kardu, arba daryti panašiai, žinai, bet, pavyzdžiui, kaip Vilniaus gerbas, ne, yra, kur šventas Kristoforas nešant peties. Tai čia galima daug galvoti, bet at, vyti tą laisvės karį, aš manau, kad čia būtų geriausia, pigiausia, metalo nereikėtų naujo pirkti, ir Brazauskas ant arklio. Aurimai, tu kalbėjai su Matijošaitį laidoj eteryje, kaip tik jis tą pasiūlę paskambinau ir nu, man taip atrodė, kad politikas, žinot, yra tokia taisyklė politiko pakeisk temą. Ką truputėlį dabar, manau, ir Makronas daro, mato, kad lepenam bangos, perjungia temą, dabar kalbėkime apie pirmalaikius rinkimus, ką mūsų politikai kartais daro, tai manau, kad Matijošaitis truputėlį daro tą Čekutis, ten Rusija, išėjimai, dabar pakeisiu temą, aš jums visiems, kad kalbėtumėt apie ką. Tai man šita motyvacija, bet pats Matijošaitis, Vaida, jeigu girdėjo, jisai labai įdomiai ten taip pasako, kad mieste maždaug mes, nu, aš taip necituosiu labai tiksliai, bet viską imam, statom paminklų, jis vadina juos akcentais, pastatėm 150 per mano valdymo laikotarpį, lyg ir apeliuodamas, kad kaip Kupčinskas valdė, ten maždaug nebuvo jokio statymo. Bet dar labai įdomiai man užkliuvo ta motyvacija, kai meras Matijošaitis aiškina, kodėl nu, vat, tą reikia paminklą Brazauskui. Tai jis, aišku, šiek tiek apie ten tiltas, hidroelektrinę, tuos momentus, bet kitas motyvas, tai yra toks klasikinis vadybininko, verslininko motyvas, sako, nu maždaug čia, kad architektai, kad kiti turėtų darbo, aš irgi turiu tuo pasirūpinti. Nu, tokia motyvacija, kad mieste vat, visiems duodam darbo. Tai man tas labai įdomiai nuskambėjo, nes kiek aš su tais kultūrininkais turėjau progos pasikalbėti nuo, sakykim, kauniečių iki vilniečių, tai pirmas dalykas, tai jie sako, kad tarpukario, ką jūs sakot, prezidentūra visiškai nieko bendro su Brazausku neturinti vieta. Ir antras motyvas, dabar neatsimenu, kuris istorikų man labai labai įdomiai daug papasakų, sako, žinai, iš tos visos kakofonijos Kaune yra vienas žodis, sakau, koks? Sako, trydą. O sakau, kodėl trydą? Sako, žinok, jokios nėra sistemos, jokio nuoseklumo, čia, žinai, lenkų herojai, čia lietuvių herojai, čia menininkai, čia politikai, čia ir miestas neturi jokio veido, kurį formuotų per tuos paminklus, o maždaug imam viską, kad tik darbo turėtų tie meistrai, kurie tuos paminklus kala. Tai, nu, va, taip įdomiai, bet beje, pajokavau čia su to draugystės viešbučiu, kažkas iš mano klausytojų paskambinęs į radiją. Iš tų originalių skambučių, žinot, kaip žmonės galvoja, kur čia reiktų Brazauskui pastatyti paminklą, tai draugystės viešbutį minėjo, bet kaip žmogus, kuris šiek tiek turėjo santykio su Brazausku ir prisimenu jį kaip tam tikrą, nu, tokį moderatorių, tiltą, tokį tarp tos praeities ir ateities, beje, buvusi, kas, nu, turbūt visi čia, gal mūsų žiūrovai žino, kas nežino, ir pirmų sekretorių partijos sovietiniais laikais ir paskui išrinktų pirmų prezidentų laisvuose rinkimuose, tai ta, man atrodo, ne vienas istorikas tilto vaidmenį, bet Brazauskui atiduočiau duoklę tik tai tie, kad tai buvo, nepaisant tų visų, sakykim, politinių minusų ir praeičių, žmogus, kuris gana adekvačiai žiūrėjo į savo praeitį, jos kažkaip nesistengė atplaut, nu maždaug aš toks buvau, nesistengė parodyt, kad jis ten šventasis kažkoks tapo ir žmogus, kuris, nu, politikas, kuris turėjo prie viso, sakykim, minusų kraitelės labai nemažai tokio sveiko žmoniškumo reikalų vertinime. Man vat, jis paliko tokį įspūdį. Jis nu, tame vat, visam gana sudėtingam politiniam konkurenciniam visam laukiais labai dažnai nepamesdavo to žmogiškumo. Bet, Arūnai, tau teigiamas ar neigiamas herojus Lietuvos istorijoje Algirdas Brazauskas? Man jis labiau teigiamas. Nors aš visiškai sutinku su Aurimu, kad jis turėjo ir savo gyvenime pakankamai daug trūkumų dėl to, kad dirbo tai sistemai, net ir knyga jo pavadinta taip pakankamai prieštaringai vertinama. Ir tada dirbome Lietuvai. Bet galiu pasakyti vieną paprastą dalyką. Turbūt sutiksite, kad paminklą Brazauskui
Jis pasistatė pats. Aš kalbu apie valdovų rūmus. Čia buvo tai, ką ir jis paliko. Ir beje, tais metais, kai ten jau reikėjo baiginėti tos kai kurios darbus, mes kaip tik buvom valdačioji daugumoj ir mes kuravome, mums priklausė kultūros ministerija. Jis pats ateidavo pas mane, mes ant sėdėdavom, kalbėdavom apie tai, kokios lėšos reikalingos skirti. Tai jisai taip, jis tą paminklą statė ir buvo labai daug prieštaraujančių, daug rėkiančių, kad čia pagal kokį projektą mes čia jį statysim. Taigi neišlikę dokumentai. Nuo saldainių dėžutės nuiminėsim. Nu, ten buvo juokaujama, kad stato pagal saldainių dėžutės viršelį, kur buvo pavaizduoti, taip romantizuotai nupiešti mūsų valdovų rūmai. Bet jis tą dalyką spaudė iki galo. Ir man su juo šiaip yra pakankamai daug tekę bendrauti ir jis pas mūsų namuose lankydavosi, šiaip tiesiog, nes mes bendravom ir su jo vaikais, su Mertinėne, su Daliu Mertinu, jis pats atvykdavo. Tai šitoj vietoj man jisai žymiai žmogiškesnis, negu dabar labai garsiai rėkiantis jo, sakysim, nekentėjai. Ir tos dvi kertinės figūros, kurios vieną kitą istorijoje papildė ir tarpusavėje kovojo, tai aišku yra Landsbergis ir Brazauskas, ir labai dažnai tokį bando net prieštaravimą žmonių surasti. Tai tu už ką apskritai istorijoje? Už Landsbergį ar už Brazauską? Be vieno iš jų nebūtų buvę kito tokio, nes jie vienas kitą papildė. Ir tai buvo sudėtingas istorinis laikotarpis. Ir dabar, kai mes 30 metų gyvenam nepriklausomai Lietuvoje, labai bepiga yra spręsti ir aiškinti. O tai reikėjo padaryti taip, o reikėjo nebūti, nereikėjo kolaboruoti ir taip toliau ir panašiai. Spręsti visą laiką po to, kai būna šaukštai po pietų, yra lengviausia. Bet toj prieštaringoj istorijoje galim pasakyti, jie savo laiku buvo toj pačioj Valtyje. Tai ir dabartinis prezidentas buvo komunistas. Ir Landsbergis dėstė ne bet ką konservatorijoje. Tai čia, žinot, norint šunį mušti, lazdą visada surasi. Ir kodėl reikia laukti istorikų, sakysim, išminties? Jie kalba, kai tas laikotarpis atitolsta nuo išėjusio žmogaus, politiko, ir jie gali vertinti iš istorinio aspekto. O mūsų dabartinė dauguma vertina iš emocinio. Ir kauniečiai, nu tai čia statysim, nestatysim, galit statyti, kam norit, patikėkit. Tad sugalvojom, kad reikia pastatyti atminimo paminklą Vytautui Kernagiui Benui. Kreipėmės į meriją, jie sutiko, Romas Kvintas, šviesaus atminimo skulptorius, jis padarė ir Vytautas Kernagis Benas sėdi čia, ant marių krantų. Viskas, lankomiausia vieta. Niekas netrukdo ir kauniečiams bet ką daryti, pavyzdžiui, stovi ten tas Dolskio paminklas statula. Ir aš neįsivaizduoju, kur tą Brazauską jiems turėtų statyti. Ir aš neįsivaizduoju, ar jau baigėsi didžiausių ir iškiliausių Kauno sūnų ir dukrų sąrašas, kad einama prie Brazausko. Ar tiesiog, nu šiemet 15 metų reikia statyti. Nu, tai visiems, kurie darbo reikia duoti. Ne, tai aš suprantu, čia tas ironiškas dalykas ir Aurimas labai gerai paironizavo, kad jisai, matai, dabar ne tiek meras, kiek pagrindinis darbdavys skulptoriams ir liejikams šitų, nors jas lieja Ukrainoje, žinau, kad kaip ir ta laisvės karė. Tai šitoje vietoje čia mes palaikom Ukrainos ekonomiką. Bet toks skubėjimas, pritariu, iš tiesų tokia emocinė trida. Statom viską, kas po ranka papuola. Tai man tas toks kelia šypsena. Bet kaip vieną komentarą skaičiau, žinant Matijošaičio užsispyrimą, kuris kažkuo panašus beje į Brazausko užsispyrimą statant valdovų rūmus, jis kuravo asmeniškai, prižiūrėjo, čia buvo jo garbės reikalas. Aš manau, kad pastatys Matijošaitis tą Brazauską ir nebus vargo. Visi įpras ir sakys, tai kaip ir dabar, sakė, vidury pagrindinės aikštės už katedros kažkokio dėžę statą. Kai apsipratom, mes neįsivaizduojam, kad gali būti kažkas kitaip. Ten dabar vyksta scenos, didžiulės statomos koncertai, renginiai ir tą pačiam vidiniam kieme. Tai čia
Tik turbūt nepastatys gal toj vietoj tarpukario prezidentūroj, bent jau prie šitos valdžios, kuri pasakė, kad per jų lavoną maždaug ten stovės, nes visai kita funkcija yra tos vietos. Tai aš suprantu, kad kultūros ministerija yra pavaldi prezidentūra istorinė. Tai šitoj vietoj. Kitoj vietoj. Manau, kad net Matijošaitis turės sveiko proto išgirsti į istorikų komentarus ir pasiūlymus. Tai šitoje vietoje jis tikrai nėra kvailas. Bet tai, kad yra užsispyręs, tai vis tiek suras tą vietą. Vis tiek patikėkit manim. Pažiūrėsim, man tai prisiminimai iš vaikystės tokie labiausiai 93 metų rinkimai pas mane tėvų namuose. Stasys Lozoraitis, Vilties prezidentas, tokie pirmi gal klausimai apie politiką, apie rinkimus. Tai Kaune Algirdas Brazauskas į rinkimų nelaimėjo, tai tą irgi turbūt reikėtų atkreipti dėmesį. Ir tas ryšys vis tiek su Kaunu įseina labiau per sovietinės okupacijos metus. Aš nežinau, ar apskritai Kaunas yra ta vieta, kur Algirdas Brazauskas turėtų būti jam žinomas. Ir tikrai ne tarpukario prezidentūra. Bet ką, judėkim, kolegos, dar prie kitų temų. Yra šiokių tokių nemalonumų ar bent klausimų sulaukusi socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė, ne tiek dėl savo tiesioginės veiklos, kiek dėl savo sutuoktinio Mindaugo Navicko veiklos. Tai kontekstas yra toks, kad Mindaugas Navickas, kurį laiką vadovavo finansinių technologijų įmonei FoxPay, buvo neseniai ir jos valdybos narys ir šita įmonė šiuo metu yra atsidūrusi po padidinamojo stiklu. Tiek Lietuvos bankas jie tikrina, tiek vyriausybė ne nacionalinio saugumo komisija tikrina, tiek teisėsauga domisi, dėl ko domisi, dėl to, kad yra abejonių dėl jos akcininkės ryšių. Ta akcininkė irgi yra tolima Navickų šeimos giminaitė, artima draugė. Aš judvėjų noriu paklausti, gal nelendant į visas detalės, kam įdomi šitą istoriją, mūsų kolegos vakar vakare paskelbė ir žurnalistinį tyrimą apie tai, kas iš tiesų gali slypėti už FoxPay'aus ir tam tikrus kriminalinius elementus. Bet klausimas toks, jeigu pasitvirtintų prielaidos, kad ministrės šeima turėjo nederamų, gana artimų ar darbinių ar asmeninių ryšių su, jeigu nenusikaltėliais, tai bent jau šiais įstatymų pažydėjais, kiek dėl to gali susviruoti pačios ministrės pozicijų? Saurimai, Arūnai, kaip jums atrodo? Tai kaip čia matyt priklauso, kiek Šimonytė gins šitą ministrę? Kol kas lyg ir ženklai rodo, kad neaukoja dar anksčiau laiko, ar vis dėl to yra tose raudonose papkutėse, kurios pasiekė premjerę, prezidentą ir kitus sprendimų priėmėjus, ten yra kažko daugiau nederamo, tai mes matyti iš tų sprendimų sužinosim, bet aš perskaičiau labai geras tyrimas jūsų kolegų, ten demaskuojantis, kaip realiai valdoma įmonė yra, kad ten perstatytinė šiuo atveju, bet realiai tas naudos gavėjas yra tas žmogus, kuris pasikeitęs pavardę, kelis kartus turėjęs bylų sukčiavimo ir net sėdėjęs kalėjime. Tai tie dalykai, aišku, garbės nedaro, bet aš taip gal ciniškai skambės. Žinot, vat iš žiniasklaido žmogaus, kaip viskas atrodo. Velniškai painu. Mhm. Supranti, Vaidai, ar Arūnai, kai yra istorija, vat aš tau sakiau, istorija Juknevičinė neišlipo iš mašinos, kai ten buvo atgal važiuojantis taksistas nutrenkęs dvi merginas. Viskas labai paprasta. Visi vertinimai aišku, situacija aiški, visi turi savo nuomonę. Čia labai man primena pranešėjo komisija, kur yra kažkoks debesis, kažkas tai buvo, kažkokios įtaikos nebuvo, draugystės ryšiai, bet iki galo, sakykim, kaip tie ryšiai realizavosi gaunant naudą konkrečiai ar per konkursus viešus, ar, žinot, ten aš klausiau kelias laidas ir šitą pati Agnė Širinskienė, ten buvo laimėti socialinės ministerijos institucijų kažkokie konkursai, kuriuose dalyvavo šita įmonė. Nu, bet duokit man konkrečiai, pasakykit, kas ten buvo, kas ten laimėjo, kiek ten užaukštintos tos kainos, nes, lyg ir paskleidžiamas toks burbulas, kuris iki galo visuomeniai tokio vertinimo iškaus neduoda. Todėl mano nuomonė, visa šita istorija, sakau, labai sunku dabar išanalizuoti, kiek ten kokios įtakos, kas ten su kuo draugavo, kalbėdavosi, laimėdavo konkursus, nelaimėdavo, bet viešo supratimo prasme, tokio viešųjų ryšių prasme,
jinai yra per sudėtinga masiniam skaitytojui, masiniai auditorijai. Ir dėl to Navickienė greičiausiai gali išsilaikyti. Nu, sakau, aš nežinau, kokie ten dar yra galai, konkrečios kažkokios... Kai kurios išvados įslaptintos kol kas. Bet vien tai, kad jos vyras dirbo įmonėje, kuri turėjo ryšių su žmogum, kuris sėdės kalėjime ir keitas pavardės, nu va čia labai tokie, žinot, painus labirintai man ir labai sunku suprasti. Tai ten, žinot, koks vaidmuo to žmogaus yra, ar jie kišo ranką į mano kaip mokesčių mokėtojų pinigų kišenę ar nekišo. Bet kaip jums patiems atrodo? Arūnai, kokios tau mintys kyla ar teko perskaityti tą straipsnį ir tą situaciją domėtis? Taip, aš skaičiau ir man iš tiesų, aš noriu pritarti Aurimui, kad kažkas panašaus, kad, na, pavadinkim kupranugariu ir tik jis įrodinėja, kad jis nėra kupranugaris. Vienas dalykas, artėja rinkimai ir tik šitam kontekste mes galim tuos skandalėlius reiškia vertinti. Kitas dalykas, man tai pažįstama pakankamai artimai, kai pagrindinis, sakysim, vienos vasaros 2009 metais vieno mėnesio pagrindinė nuotrauka buvo, kur aš buvau nufilmuotas dar gerokai prieš ėjimą į politiką su Henriku Daktaru po Bravo apdovanojimu. Ir ten viskas jau ten rodo nuotrauką ir gali rašyti, ką nori. Taip ir čia. Beje, nepamirškime, kad... Iš tiesų, Monika Navickienė dabar turės praeiti prezidento filtrą, kuris demonstruodama savo tokias padidintas jautrumo galias, kad man bet koks šešėlis iš tiesų neleidžia patvirtinti to ministro, net jeigu jį teikia Šimonytė po mandagumo atsistatydinimo. Labai logiška. Ir viskas. Ir kaip sakyt, taigi spauda rašė. O kol vyksta tyrimas, negaliu. Čia viskas yra lošiama su atitemų pusėn, kad dabartinė valdančioji yra visi vienai par kitaip vagys ir toks šešėlio metimas, jis aišku yra naudingas, kaip sakoma, ieškokit, kam tai naudinga. Tai aišku, tai yra naudinga socialdemokratams. Ir man tikrai labai patiko, Vaido, tai tavo interviu su mano gerbiamu profesorium Egidijum Kūriu, tikrai labai gerų ir gilių įžvalgų. Ir viena iš jų būtent buvo tokia mintis, kad mes visi labai greitai apkaltinti, labai greitai iššokti kaip pilypai iš kanapių, lygiai taip pat kaip ta pranemisija, kur pradėjo ten rašyti, kad pažeidė kažkur kažką. Ir Egidijus Kūris labai tiesiai šviesiai pasakė, žodis, kad pažeidė ar sulaužė konstituciją, Seime gali būti naudojamas tik po to, jeigu tokią nuomonę išreiškia konstitucinis teismas. Viskas. Visa kita jie ne tai, kad juokingai atrodo, apgailėtinai. Taip pat man kažkoks toks vadnuojauta, kad kažkas iš to paties triukšmo kėlimo, triukšmo vardan naudos per rinkimus. Tai čia tas tolimos kažkokios sąsajos ir taip toliau. Sutikite, Lietuvoje pagal statistiką, kas 10% žmonių yra teistų, turėjusių reikalų su teisėsauga. Tai ryšių vienaip ar kitaip su kažkuo arba kažkaip turėjusių problemų su teisėsauga, mes atrasime praktiškai kiekvieno žmogaus šeimoje arba giminiai. Kažkieno pusbrolis, dar kažkas. Ir tada jau tu gali liptinti. Bet vyksta ir kiti dalykai, pavyzdžiui, man kur kas didesnį klausimą sukėlė tas paėjęs gandas, kad Žydrius bando įsigyti Marijampolės Sūduvos sporto klubą, negu šitas kažkoks politikų sulipdytas kažkoks toksai didelis monstriškas kaltinimų siūlų kamuolys, kur ten vinioji, nežinai, kas už ką, kaip. Tai aš suprantu, kad tas veikėjas Germanas geras praiščius, kaip sakoma, yra pavardę pasikeitęs ir beje, į Germanas pagrindinis pikų damos šitas veikėjas, irgi geras šuleris. Tai kažkaip ne tą pasirinko. O tai kuo baigsis, ką galvoji, ar iš vyriausybės sudėties Monika Navickienė neatsilaikys, kaip čia galvoji? Čia aš manau, kad jeigu prezidentas užims labai kategorišką poziciją ir sakys, kol yra viešumoje tokie pateikti, nors dar ir neįrodyti kaltinimai, aš negaliu šio žmogaus tvirtinti toms pareigoms, kurias jinai ėjo pateikyti kitą kandidatą.
Visiškai neapimto šitos scenarijaus. Mhm. Tai man labai patiko to paties Egidijaus Kūrio mintis, kai jisai suabejojo, kad dabar reikia surasti švietimo ministrą, nu, grubiai šnekant, 3 mėnesiams. Koks normalus žmogus eis tenais, kompetitingas, kuris turi palikti turimą darbą, pareigas ir visą kitą, vien tam, kad susipažintų su ministerijos kolektyvu. Tai na, vertinkim labai blaiviai ir tą visą dalyką tiesiog turėkime omenyje, kad čia yra paprasčiausiai dabar tos karštos priešrinkiminės vasaros pradžia. Viskas. Birželis vasaros pradžia buvo toks ir filmas. Tai čia birželis rinkimų pradžia. Aišku, daugiau iškumo gal dar iki tų politinių procesų bus ir Lietuvos bankas turėtų paskelbti savo išvadą dėl tos įmonės. O jie tiria ką? Ar pakankamai geros reputacijos įmonė buvo? Matot, kam yra esmė. Aha. Ir čia vėlgi daug klausimų bus ir pačiam Lietuvos bankui, kuris nepražiūrėjo, bet yra oficiali akcininkė, naudos gavėja Ieva Trinkūnaitė. Lietuvos bankas, spręsdamas ar išduoti licenziją, nes finansinių paslaugų įmonės tokios kaip šita FoxPay yra licenzijuojama veikla, jie gali išduoti tik įsitikinę nepriekaištingą reputaciją. Ir jeigu yra teisingos prielaidos, kad faktinis vadovas yra vat, žmogus su kriminaline praeitim, tokiam žmogui neišduotų licenzijos, tai jie tikrina, ar tikrai dabar ta akcininkė yra nepriekaištingos reputacijos ir tarkim, hipotetiškai, jeigu aš gaunu licenziją, bet perleidžiu valdymo teisės kitam žmogui, na, aš jau tikrai negaliu būti nepriekaištingos reputacijos, tai palauksim Lietuvos bankų išvados. Jo, aš šitą suprantu, bet taip. Vaidai, bendrauti su žmogumi nepriekaištingos reputacijos ar savo reputaciją sugadini, ar ne, aš vat galvoju, tai čia, kur čia tos ribos, žinai, nes ta reputacija... Čia Arūnas ir sako, žino gerą istoriją, kai na, viena yra iš tų atstatydinimo jo priežasčių, ir pataisykit kolegos jau klysto, bet ir buvo tas mestas šešėlis, esą Arūno aplinkoje yra labai blogų žmonių, ar kad jisai pažinojo. Ir tada jau na, iš nuotraukų, iš susitikimų gali labai skubėti daryti išvadas. Ar ne taip, Arūnai? Taip, be jokios abejonės. Ir tie politikai labai dažnai bijodavo tokių, kad ir netikėtų staigių, nesurepetuotų atsidūrimo šalia tokių žmonių, nes geriau apsidraus. Aš pamenu, kaip Artūras Paulauskas sėdėjo per 3 žmonės, auksiniuose svagūnuose, o už jo buvo Arūnas Pukelis, geriau žinomas kaip Švinius. Aš mačiau vieną kartą Nidoj, kaip mano jaunesnis kolega Vygaudas Ušackas, jis tuomet jis kursų žemiau mokėsi teisę, ir jisai susitiko, mes sutarė buvom kur susitikti, ten kavos atsigerti, ir jis ateidinėja per tą Nidos aikštę, ir jis sutinka kažkokį žmogų ir akivaizdžiai matau, kad nu, jis jo nepažįsta. Taip. Ir tas ištiesia ranką. Ir jis pasisveikina ir jis atėna prie manęs. Atsisėda, sakau, tu žinai, su ko čia sveikinasi. Sako, ne, kažkur matytas, bet jis ten užsienė daug leisdavo laiko, Vygaudas Ušackas. Sakau, čia buvo tulpinių vadeiva. Kur paskui jį nutiesi iki gyvos galvos, kaip jį pavardė. Vertelka? Dabar... Taip, taip, Vertelka. Tai Vertelka, jis šitą žmogų matojo, kad nebūtų, praeidamas patysveikti. Jums reikėjo matyti Vygaudo Ušacko veidą. Jis perbalo, paraudo, paskui pasidarė visok kaip vaivorykštį, nes tai buvo, jis pradėjo dairytis, ar neduok Dievę, kas nors nenufotografavo. Tai ta tokia savisaugos baimė, kiekvienam politikė yra, arba jis ant šito visiškai užkalęs ir tai yra jam kaip, sakysim, parodomasis, va, kiek daug žmonių pažįstų. Bet didžiai daliai, normaliai, sakysim, mąstančių politikų, tai yra blogai. Kita vertus, iš tiesų, čia ir Vaidotas, ir Aurimas, jūs esate būdų teisus, nes, kaip sakė Vladimiras Visockis viename filme, kad vagis turi sėdėti kalėjime. Jis dabar nesėdė, jis atlikęs bausmę, viskas, gal išnykęs ir teistumas, viskas, bet pas principas, žmogus, kuris sėdėjęs už finansinius nusikaltimus, jis negali vadovauti tokiai įmonei ir tai yra jau geros reputacijos klausimas. Čia lygiai taip pat kaip patikėti lapiai saugoti vištidę. Tai lygiai taip pat va tokį žulikėlį įleidus, bet vėjas buvo tikrai rimto masto ir liko, manau, rimto masto žulikas,
Tai čia turbūt sveiko proto klausimas, ar galima apskritai tokį žmogų vertinti kaip pretendentą, prižiūrėti, sakysim, tuos visus finansinius srautus ir panašiai, atlikinėti operacijas. Nu, čia taip negali būti, tiesiog taip negali būti. Čia lygiai taip pat kaip Seimo nariui Gražuliui atimta 10 metų teisę dalyvauti ir politikoje, tai tokiems žmonėms iki gyvos galvos turėtų uždrausta dirbti finansų srityje. Viskas. Jo, žiūrėsim, kaip rutuliosi šitą istoriją, mes, na, koks mūsų reikalas, mes paklausim, ar ne Monikos Navickienės, kiek jinai yra bendravus iš tų žmogum, sakė, kad dabar nebendravo, berods paskutinį kartą bendravo praeitą vasarą, tai jau, na, turbūt atsiras tie vertinimo dalykai, ar ne, kiek ta aplinka, kaip ta aplinka vertinti, kiek jinai glaudi, kiek jinai neglaudi, kiek giminių nepasirinks ir panašus dalykai. Aišku, apskritai šitas atvejis išryškino ir dar kartą patvirtino tas rizikas dėl lietuvių fintech sektoriaus. Jeigu pamenat, per kažkokius 3 ar 4 metus tikrai Lietuvos institucijos labai sutelktai dirbo, kad po Brexito iš Londono prisitrauktų finansinių technologijų įmonių ir Vilnius buvo kuriamos įvaizdis kaip Šiaurės Europos fintech centras, aš irgi ir tarptautiniai žiniasklaidai nemažai esu apie tai rašęs ir tuo metu buvo tas pasirinkimas, nes perspėjimų ir tada buvo, ar rizikuojam ir bandom suvalyti rizikas, va, kurios dabar lenda per visokius šitokius fintechus, ar geriau nieko daryti ir nerizikuoti, va. Tada surizikavo, drąsų, sakyčiau, žmonės buvo, na, ne viskas paėjo, aš man taip atrodo. Bet aš tai nekaltinčiau ir institucijų, čia ne viskas paėjo, žinai, Vaidai, viena vertus, aš ir iš, dabar neatsimenu, iš Ilja Laurso, man atrodo, investuotojo girdėjęs tą visą, žinai, kai tu investuoji tą sektorių ir tau institucijos, kurios dirba realiai tam paranoiniam režime, grėsmės taip. Režime, nu visos, ar ten VSD, ar FNTT, ar kitos, kurios žiūri į tave a priori kaip kažkokį riziko šaltinį prieš kažką darant, tai jos iš karto tave apipila ten klausimais naudos gavėjas. Kas tas naudos gavėjas? Kaip šiuo atveju va, dasikapstė iki to naudos gavėjo, kad tas žmogus pasikeitęs pavardę, Germanas buvo naudos tikrasis gavėjas. Bet kita vertus, mes labai daug ir atbaidom investicijų į tą sektorių, tais visais biurokratiniai, žinai, tai parodik man, kaip man pasakojo vienas investuotojas maždaug, ar ne Amerikoje ten kažkoks naudos gavėjas, tai žinai, ar tikrai jisai nieko bendro su Trumpu neturi, nu iš kur aš žinau, žinai, kaip aš galiu patikrinti tokius dalykus, tai kartais įjungia tą labai ryškę raudoną lemputę, tokį atsargos režimą, kad geriau jau nieko nedaryt, neįleist, nepradėt. Mes, nu, galim daug ir atbaidyti tų žmonių, kurie vien pamatė tą situaciją, kaip čia kapstosi po kiekvieno marškinius, gali nenorėti Lietuvoje investuoti. Tai lazda visą laiką su keliais galais ir tą turim irgi šiek tiek apmastyti ir vertinti. Kokį mes poveikį, sakykime, investicijoms darom, kas yra nureikalinga kaip mana šiandien Lietuvai. Aš praeitą savaitę buvau apie investicijas tokioj konferencijoje, regionų merai buvo suvažiavę, Investuok Lietuvoje organizavo. Nu ir iš tikrųjų yra vienetai investicijų per metus gamybinių stabilių investicijų ateinančių į regionus. Tai yra labai, labai prastai. Mes nepakelsim regionų grėsmės. Ekonomikos ir dėl Rusijos, bet man atrodo ir ne su ta Rusija. Viskas čia, žinot, jeigu meras aktyvus, jeigu ten dabar yra Rakmenė, Molėta ir kiti merai, nuranda būdų pritraukti kažkokias gamybinės investicijas ir turėti aukštesnės pajamas, aukštesnius atlyginimus. O vat kiti kažkaip, man atrodo, toks, žinot, ai, čia dirbt reiks kažkam dėl to, kad ateis investicijos. Aš pritariu ir aš tikrai visą laiką gerbiu tos žmonės, kurie prisiema riziką, nebijo nudegti, nu kaip bijo nudegti, bet vis tiek daro, bijodami nudegti, nes neklysta tik tie, kurie nedaro. Arūnas tikrai nėra tas, kuris irgi bijotų prisimti rizikas. Bet Arūnai, šiaip tie fintekai, kuriami ir aišku ir dėl finansinių tikslų investicijų, bet ir lietuvių tikslas buvo sukurti kaip konkurencija komerciniams bankams, skandinaviškiams dominuojantiems komerciniams bankams, kurių šiaip godumas piktina ir eilinių žmonės ir matome Lietuvos valdžia toliau krauna jiems papildomus mokesčius. Koks tavo žvilgsnis, kas vyksta su to Lietuvos bankiniu sektoriumi, kodėl mums nepavyksta prisitraukti lenkų, vokiečių, o žmonės ir toliau metai iš metų pyksta dėl didžiulių skandinaviškų bankų pelnų? Labai paprastas paaiškinimas. Mes esam jiems per mažą rinką ir šią pakankamai mažą, bet aktyvę rinką jau
yra užėmę skandinaviški bankai, kurie taip pat konkuruos su tais naujais atėjūnais ir jie kovos už savo pozicijas. Tai visi paskaičiavo labai paprastai, kas čia tiek mes gausim naudos ir tiek turėsim išleisti energijos ir finansų, norėdami į šitą rinką įeiti. Viskas labai paprasta. Šitai bankininkystė yra vienas paprastas dalykas. 3P. Tai pelnas, pelnas. Daugiau nieko. Tai minutėra čia kažkoks man skambutė. Tai be jokios abejonės visi, kurie galvoja, kad čia mes tuoj kaip aisim, kaip duosim, kaip pakelsim, čia tie vienaragiai rasis kaip grybiai po lietaus, arba neapskaičiuoja, arba jie blefuoja. Ir nori pritraukti tų lėšų. Taip, na, yra vienas lūkestis iš mūsų valdžios, kiek aš girdžiu, dėl vokiečių, nes ateina vokiečių brigada, 5000 vis tiek karių, ateina Rheinmetallio artilerijos gamyklos įmonė, galbūt paskui ją pavyks pristraukti ir Deutsche Bank. Tai reikėtų tikėtis, iš tiesų vokiečiai yra svarbus, kas dar apie bankus turbūt, jeigu taip apžvelgtumėm savaitės įvykius, svarbus, kad Europos centrinis bankas sumažino palūkanų normas. Šiaip centriniai bankai tokie kai kada apibūdinami kaip vakarėlių prižiūrėtojai, ar ne? Jeigu mato, kad vakarėlis neįsisiubuoja, reikia mažinti palūkanų normas, kad jis sukti, o jeigu jo vakarėlis per daug įsisiubavęs, tai reikia išnešti ten punčą ar dar kažką, kas reiškia, kad kelti palūkanų normas, tai infliacija apvaldyta, galbūt skolinimasis taps pigesnis mūsų žmonėm, tą stebėsime, bet gal per daug apie tai nekalbėkime. Aš kolegos nori pristatyti mūsų rėmėjo Alma Litera porą knygų. Pirmasis tai yra Roselos Pastorino romanas, aš tiesiog mylėjau tave mėgstantiems romaną, bet antroji knyga spėju, kad gal abu dar esate skaitę, ar ne, Timoto Snyderio Krūvino žemės, manau, aš tikrai esu skaitęs, yra naujas leidimas, esu kalbėjęs su autoriumi, istoriku Timoti Snyderiu ir Vilniuje jis nekartą yra viešėjęs vienas iš tarptautinių istorikų, intelektualų, puikiai išmanančių mūsų regioną. Mano asmeninį vertinimą galbūt šiek tiek vis tiek turi per tokį polonofilišką požiūrį į Lietuvą, bet tas būdinga turbūt daugeliu vakarų autorių, kurie labiau susipažinę yra su Lenkijos istoriografija, bet tikrai žmogus šiuo metu dėstantis kursą Amerikoje ir apie Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, apie Ukrainos istoriją per Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Kas dar nesate skaitęs, tikrai mano ir asmeninė rekomendacija Timoti Snyderio Krūvino žemės. Mėly žiūrovai, mes esam sutarę tikrai ir su Arūnu ir su Aurimu susitiksim dar ne kartą čia 15 min studijoje, kažkokią tai tinklalaidę paskirsime jūsų klausimams, tai renkame juos, kviečiame siūsti, tikrai reaguosime ir visus juos aptarsime. Ir man beje žmonės siunčia, tai irgi gerai, siūskit kolekcionuoja ir vaidas. Ir Arūnu, jeigu susitiksite Nidoje, galite perduoti, ką mums reikėtų aptarti. Man mėlėjai, nesiūskit, neklauskit, viską, ką norit paklausyti manęs, siūskit Vaidotui ir Aurimui. Aišku, Krūvino žemės labiausiai Krūvino šiuo metu vis dar yra Ukrainoje ir pakalbėkime mūsų laidos pabaigoje apie Ukrainą. Dėl Rusijos puolimo Charkive vakarai peržengė dar vieną savo anksčiau užsibrėžtą raudoną liniją ir leido ukrainiečiams naudoti vakarietiškus ginklus smogti taikiniams Rusijai, aišku, su tam tikrom išlygom. Amerikiečiai tik tuo atveju, jeigu tai yra susijęs su jų puolimu Charkive. Arvydas Anušauskas, dabar irgi bijau netiksliai pacituotina, bet pasakė, kad tie sprendimai ir prancūzų buriama instruktorių koalicija, prie kurios tikėtina prisidės į Lietuvą, ir šitas sprendimas ir papildoma ginkluotina rodo, kad vakarai visgi yra apsisprendę stabdyti Rusiją ir neleisti to proveržio. Kita vertus, iniciatyva vis dar mūšio lauke išlaiko Rusiją ir tikisi turbūt išlaukti galbūt Donaldo Trumpo ir toliau bent jau pamažėlės linktis į priekį. Kokia situacija, kaip jūs matote, kurie kryptim juda karo eiga ir kokie procesai bus svarbiausi tiek politiniai, tiek kariniai artimiausiais mėnesiais, Arūnai, kaip tu viską perskaitai? Aš manau, kad
Yra toks savotiškas laukimas, kad atrodo, va, tuoj ateis Mesijas Trumpas ir visą tavo karą išgelbės. Tai pakankamai klaidingas požiūris. Mes esam ne vieną kartą kalbėję apie tai, kad nežiūrint, kas yra prezidentas, turintis labai didžiulį įtaką, jis negali pakeisti viso Jungtinių valstijų politinio mechanizmo veikimo principo. Tai daryti didelį įtaką ir daryti lemiamus sprendimus nėra visiškai tas pats Jungtinėse valstijose. Kitas dalykas, labai daug sprendimų galima pasakyti, kad geriau vėliau negu niekad, aišku, uždelsta Jungtinių valstijų pagalba, buvo didžiulis šaudmenų badas, aš kalbu apie artilerijos šaudmenis, taip pat didžiulių problemų, kiek skaičiau, kyla ir dėl to, kad neturi pilnai pajėgumų tie patys amerikiečiai apmokyti ukrainiečių pilotų dirbti su F-16 naikintuvais, bet visa tai pamažu jau pasiekė, ne pamažu, jau dabar normaliai pasiekė frontą ir Charkivo srityje puolimas sustabdytas, tai kad jie po truputėlį vis tiek slenka, tai nėra nei taktiniai, nei strateginiai laimėjimai. Tiesiog tai yra tokia dinamika ir kol kas jinai negali labai paguosti tų pačių ukrainiečių dėl vienos priežasties. Jų žmonės žūsta. Kiekviena galimybė, sakysim, geriau vėliau negu niekad, jinai tampa nuliu, jeigu tu žuvai mūšio lauke. Viskas. Po mirties vėliau nieko nebus. Tai čia yra tam tikrų dalykų, bet yra ir kitų teigiamų pusių, kad tie ginklai, kurie dabar gali pasiekti ir pasiekė visiškai Krymą ir Belgorodą ir leisti naudoti, užsieniečių naudojami gali būti Rusijos teritorijoje, tai jie tik tai įsibėgės. Tie ginklai. Ir tas leidimas galiot, reiškia, pradės kaip, jau dabar jie tas naftos bazės puola ir taip toliau, tai rusams tikrai nebus lengva ir tas pasivaikščiamas, kad va tuoj mes čia užimsim ne tik Charkivą, bet ir Kijevą eisim, jis atrodo juokingas. Juokingai atrodo. Ir mano vis tiek neišvengiamai, nors Zelenskis pasakė, pirmosios kelios vasaros savaitės turės įtaką, kaip atrodys padėtis fronte po visų šių metų, aš jam pritariu, bet mano matymas vis dėlto yra pagrįstas, ko gero, netikėjimu, nes tikėt gali, ko nori, o norėjimu, kad tai būtų Ukrainos pergalė ir manau, kad ginklai pasiekė frontą savo padarys, nes Rusija turi be pasigyrimo kai kuriais pajudėjimais vieno ar kito kaimo, sakysim, link arba jos užimant, tikrai turi labai labai daug problemų. Jų beje turi Ukraina taip pat. Ukrainos didžiausia problema, aišku, yra žmonės, kai tave puola tris kartus didesnis priešas, tame yra bėdų. Saurimai irgi sakys situacija. Bet ir Rusija, man atrodo, lygiai tą pačią problemą turi, nepaisant to, kad kelis kartus didesnė bent jau žmonių skaičiumi, bet nu, man toks įspūdis, žinot, mažai mes turbūt turim šiandien tos realios informacijos, koks yra realus tas mobilizacinis resursas, kiek karo ekonomika, migla, karo rūkas, ar ne, visur. Vis dėlto, nu, visą laiką man tik tai tas klausimas ir mįslė, kiek visos tos ten Kinija, Šiaurės Korėja, Iranas dar gali, sakykime, irgi pamaitinti tą Rusijos karo mašiną, bet na, Putinas, kaip aš, kaip Vaidai gerai paklausė, sakai, kaip jūs perskaitot situaciją, tai aš pagalvojau, nu, aš kaip perskaitau situaciją, Rūnas čia visą apie Ukrainos pusę, kad iš tikrųjų yra tas laukimas, toks neapibrėžtumas ir Trumpas dar pridėčiau ir aš manau tikrai yra nemenkos investicijos ir tikrai nebūkim naivus. Tie visi, vat, Prancūzijos, Vokietijos procesai, jie tikrai, manau, pamaitinami, jeigu ne rusiškais pinigais, tai rusiškais naratyvais, kad tie žmonės Europoje, ta politinė valia, nes, nu, kuo remiasi tie visi Lepen. Lepen beje siūlo išeiti iš NATO integruotos struktūros Prancūzijai. Kaip buvo prie De Gaulle, ne? Taip, kaip man atrodo, ten ar 66 metais jie buvo pasitraukę, paskui grįžo. Tai vat įsivaizduokit, ta prasme, kaip gali pasisukti reikalai, kai tau raktinės Europos valstybės, ten, nežinau, Austrija, nu, Austrija neutrali šiuo atveju, bet Vokietija, Prancūzija, kurios ir beveik porą šimtų Europos parlamentarų kartu sudėjus turi, kaip ta politinė valia gali, sakykime, pasislinkti į tokią neparamos Ukrainai pusę ir kiek rusams tai gali būti naudinga. Bet prie viso to, man atrodo, Putinas, kadangi jis išėjęs tą
KGB mokyklą, tai yra, nu, kas man kiek aš knygų perskaitęs apie tuos metodus ir tos žmonės, kurie ten mokėsi, tai man visą laiką toks labai ryškus įspūdis, kad tai yra dideli blefuotojai ir šantažuotojai. Tu prasme, ima psichologija tave. Vat kiek Ukraina bus atspari ir kiek vakarai bus atsparus prieš tą psichologinį tokį, žinot, dėl brandolinio ginklo pamėtimas, ten per aplinkui kažkur, tai žinot, dabar kaip ten va, praeitą savaitę išmetė tą jūsų taikiniam amerikiečių kitose šalyse mes grėsime, tada simetriškai kelsim. Tai man atrodo, va tas blefas visas ir aišku Amerikoje, nu visi laukia Trumpo ir va kaip Trumpo mašina, jeigu jis taps prezidentu ir jo nepasodins, gali susitikti su ta Putino mašina ir kaip mes čia jau daug kartų kalbėję, tas Trumpo taikos planas, kurį ten bandė nuotrupas lyg ir suprast New York Times, nors aš iki galo nežinau jo autorystės ar tikrai toks yra, bet na maždaug, Trumpas pasako Putinui, mes duosim Ukrainai 3 kart daugiau ginklų, sėsk prie stalo ir pasako Zelenskiu, jeigu tu nesėsi prie stalo, mes, žinai, tau neduosim ginklų. Vat iš šitų pozicijų jisai padaro, kad jie susėstų ir tartusi. Nežinau, ar tai pavyks, tikrai per mažai turiu šiandien košės galvoj, kad įlysti tų žmonių galvas. Aurimai, tu minėjai, kad vat, Marine Le Pen turbūt turėjai mintį AFD Vokietijoje, maitinami, jeigu ne rusiškais pinigais, tai rusiškais naratyvais. Europos parlamento rinkimo kontekste porą politikų išsiskyrė skirtingais naratyvais Lietuvoje dėl karo Ukrainai padės. Tai yra Mindaugas Puidokas ir Stasys Jakeliūnas, kurie irgi kalbėjo, kad karinio konflikto nėra, reikia diplomatijos, sėskim prie stalo. Arūnai, kaip tau Puido, kurie Keliūno ta skirtinga retorika, ar pavojinga, ar nieko baisaus? Aš jau seniai esu sakęs, kad toks veikėjas Europarlamente kaip Stasys Jakeliūnas, jisai ko gero Lietuvai daro dar daugiau žalos, negu tas pats mano minėtas Valdemaras Tomaševskis. Puidokas, aš šį atsimenu dar iš to, ką jis kokius blėmės ir kaip šnekėdavo, būdamas praėjusios kadencijos rinkimuose į Lietuvos Respublikos prezidentus. Jis toks, nu, labai gerai apibūdina žmogų, tas sakysim, požiūrės, iš Sirijaus, toks atkeliavęs iš Sirijaus. Nes kad jis kaip pasako, prisiminkit, kas šitas čiudikas darė, kai jį pagavo siūlant kyšį. Kam ten jis, Maldeikiui, man atrodo, jo ten padėjėjas siūlė, ar kas, 50 tūkstančių eurų ir taip toliau. Paskui ten darė pas jį kratą kabinete. Ir sudraskė kelnes, man atrodo, ar kam. Kelnes sudraskė. Nu, toks ligoniukas ir aš labai džiaugiuosi, kad jie gavo tiek mažai balsų ir labai tikiuosi, kad paskutinė čia yra jų kadencija. Ir, žinot, galima sakyti, kad vieni žmonės geri, kiti blogi, bet tuos politikus, kurie savo partijose atvedė va tokius Puidokus ir visus kitus, ir jie Keliūnus į Seimą ir į politiką ir į Europarlamentą, tai jie turėtų prisimti nemažesnę dalį kaltės. Ir aš, pavyzdžiui, nelabai suprantu, kaip vos vieno mandato negavusi regionų partija įtraukė Stasį Jakeliūną į savo partinį sąrašą 3 numeriu. Man galvoj netelpa. Kokias vertybės jie deklaravo su juo? Ar jie bet kokį šiukšlę nuo konteinerio pakėlė, galvos, kad jį galima neišmesti į konteinerį, o įdėti į Europarlamentą ir trauksi savo sąrašą? Tad šitoje vietoje man tikrai netelpa galvoj. Nes Jakeliūnas, bet kurio prasme, aš galiu pasakyti tiesiškai, jisai politinė prasme daro žalą Lietuvai ir yra politinė šiukšlė ir atgyvena. Jis yra išgama. Aurimai, tau šitų dviejų... Retorika tokia ribinė ir ryškinė bus, bet šiaip aš stebėjau Europos parlamento rinkimus, Vaidai, ir Arūnai su tuo susidomėjimu, nes vis tiek čiagi atsimenat per prezidento rinkimus apie tą Vaitkaus fenomeną kalbėjom, kad lyg ir bandydami geriau suprasti, kas tą Vaitkų maitina, kas laisto. Sakys, žvejot, važiuosi dar. Niekas manęs niekur nepakvietė jokia žvejybas, bet iš esmės, vat irgi stebėjau, kiek ta retorika per Europos parlamento rinkimus, sakykim, kiek jinai gali būt paklausis. Na, ta prasme, tai man toks įspūdis, kad iš tikrųjų prie žemo aktyvumo, koks buvo dabar, iš tikrųjų tos idėjos neturi
vat jos atsiranda daugiau atramos joms, kai yra aukštas aktyvumas, kai yra suaktyvėjęs tas protestinis vat taksistas, kaip tu minėjai, kuris sako, kad vat gerai, nors Gražulis ten dabar gerai, kad jį išrinko. Tai va, tai, nu, nežinau, ar čia patarimas, kad tą žemą aktyvumą išlaikyt, kad sisteminiu, bet turbūt ne. Sveikai šaliai reikia turėti aktyvius piliečius ir nėra gera tendencija turėti 28% rinkimo aktyvumo. Bet vat matom, kad prie žemo aktyvumo tas, sakykim, raštingumas žmonių ateinančių balsuot galbūt irgi atitinkamai būna didesnis. Tai va, tai su tokia galbūt gaida aš ir stebėjau šitus rinkimus. Nors beje prisiminiau dabar bekalbėdamas, kad vokiečiai regis nuo 16 metų balsuoja. Taip, kai kurios Europos šalis leidžia rinkimuose nuo 16 balsuot, kas man atrodo Lietuva, aš pasižiūriu savo 16 metų, jau savo brandą turbūt lenkianti ne vieną pilną metį. Tai visai kažkaip, tai manau, kad nereiktų bijotų 16 metų rinkimuose, juo labiau prie tokių aktyvumų mes tikrai turim pagalvoti apie tam tikrus vaistus, kad tą didinti. Baudos yra kai kur, ar ne... Belgija bauduoja. Kur privalomas balsavimas. Jo, privalomas balsavimas. Nežinau, kaip veikia ta sistema, bet irgi yra vienas iš būdų pilieti tą prikelt nuo lovos ir ateit balsuoti. Dar vienas pastebėjimas, jeigu leisit kolegos, labai trumpai. Kalbam apie rinkimus Europoje, tai galima kalbėti apie tas tendencijas, bet mane visiškai ne tai, kad labai pradžiugino, bet nenuliūdino Vengrijos rinkimai. Labai didelis aktyvumas, praktiškai dvigubai didesnis negu Lietuvoj. Ir Orbano partija bent jau traktuojama, kad prapylė tos rinkimus, nes gavo 2 mandatais mažiau negu turėjo prieš tai. Ir tai labai jie tiesiog sako tą opoziciją, kuri metė iššūkį, ten buvęs jo partinis bendražygis, išėjo, sukūrė savo politinį judėjimą ir jis gavo mažiau, bet balsų negu šita Orbano partija, bet tikrai pakankamai daug. Ir jis pareiškė, kad viskas Orbano dienos suskaičiuotos politikoje ir dabar jų pagrindinis tikslas šitą sėkmę vystyti. Tai yra tokių dalykų, kad jie tokie, na, ne visai Europoje niūrus, kaip sakėt, rudėjimo ženklai. Ne, nėra taip visur. Ir vat Vengrija man tokia šviesos spindulėlis pasirodė. Vengrija, Švedijoje berods irgi kraštutinė dešinė jau ima trauktis, tai man atrodo, kad kaip ir dažnai politikai būna bangos ir būna atoslūgiai, kai iškelia tas kraštutinės partijas, vėliau jomis nusivilė ir važiuoja žemyn, tame ir yra demokratijos žavesys. Ačiū, mėlė kolegos, kad leido to žavesiu pasidžiaugti kartu. Arūnai, tau nuostabaus festivalio. Lauksime įspūdžių kitose tinklaladėse. Ačiū labai, Aurimai, kad tu apsilankiai. Dėkoju ir 15 min žiūrovams. Būtinai pasimatysime vasarą dar ne kartą. Iki. Gera kaina, jokios kainos. Naujiems verslo klientams nemokami europiniai pervedimai. 1,5% palūkanos už lėšas einamojoje sąskaitoje.